Labą dieną visiems. Kodėl be kaukių? Tuo jau žiai seną epideminį sužinosit, kokia čia paskaita. Ir kaip mes iš tikrųjų uždirbam pinigus. Tai va, tai trumpas toks, nežinau, intro, ne intro, kaip čia jį pavadinti, bet čia jau antra paskaita, kuri vyksta draugams. Ir kur buvo problema, ir kur buvo klaida. Praeitą kartą susirinko draugai, ten buvo tokio lygio, kaip reiškia, psichoterapeutai, kvalifikuoti ir panašiai, ir panašiai. Sėdė visi salėje ir sakau, nu tai gerai, kokią turit problemą, visi sako, nu jokių. Tai finalas buvo toks, kad reiškia, kalbėjom labai daug apie šuniukus. Nes pasirodo, viena turi šuniuką ir kažkaip netyčia gavusi, ir jinai užkliuvo tą šuniuką, ar kas ten buvo šuniukas, jai kando į ranką ir nuo to momento jinai bijo to šuniuko. Tai mes visą paskaitą sprendėm klausimą, reiškia, kaip jai grįžti namo ir nebijo to šuniuką. Tai dabar aš tą klaidą taisysiu ir šiandieną bus tema, arba dar tiksliau reiškia, kurios mes bandysim laikytis, jo, kad nenuėtumėm į pievas. Tai nesvarbu, kokiu turit problemų, šiandieną mes kalbėsim apie baimės. Jo. Klausimas, kodėl apie baimės, tai pirmas dalykas yra susijęs su tai šuniukais, kurie buvo. Antra dalis yra ta, kad nu, dabar tas karantinas, ne? Tai jisai iš principo irgi yra paremtas ant baimės. Klausimas jums, kas iš jūsų, kai buvo pirma karantino banga, pati pradžia, kai tik pasakė, kad tai iš jūsų egzistuoja ir buvo tie visi apribojimai, reiškia, mus visus išjungė, kas laikėtės taisyklių? Nu, ne, į lauką ten nesibučiau su pensininkais, jo, visi šitie dalykai. Aš irgi sakysiu taip, dabar aš esu adekvatus pilietis, kai man pasakė, ir, nu, galbūt grėsmė iš tikrųjų yra rimta, aš irgi laikiau šitų visų taisyklių. Klausimas, kodėl dabar nesilaikau ir kodėl esu tas, kuris yra prieš tą visą reikalą. Tai visų pirma, nu, man skaičiai nesuseina. Ką reiškia skaičiai nesuseina? Tai paskutinis, kas buvo, reiškia, važiavau mašiną ir ten kalbėjo per mašiną, kad per radiją tiksliau. Kad šiuo metu pasaulyje, tai čia galbūt prieš 2 savaites, serga 12 milijonų žmonių. Ok. Ne, 12 milijonų tai yra didelis skaičius. Pasauliniam, ta prasme, mastu galbūt ir pakankamai mažas, bet principas yra koks. Iš tų 12 milijonų, čia oficiali statistika, reiškia, 6 milijonai pasveiko, o visi kiti ten toliau, reiškia, sveiksta. Tada vėl buvo kažkoks skaičius paminėtas, kuris ten iš vis yra mažiukas žmonės, kurie mirė. Ir dabar labai svarbi detalė yra. Mums labai dažnai sako, kad žmonės mirė ir sako, jie turėjo koronavirusą. Čia reikia labai atskirti žodžius. Ką reiškia žodžius? Nu, įsivaizduokit, žmogui yra 80 metų, jis serga ten, nežinau, cukriniu diabetu, ten galbūt vėžys, galbūt dar kažkas tai. Ir galbūt, ta prasme, jis yra pagavęs tą patį virusą ir galbūt netgi virusas yra paskutinis taškas, kuris damuša tą žmogų. Bet klausimas yra toks, ar virusas yra pagrindinė priežastis. Taip pat aš manau, kad baimės tema kuomina yra gera, nes jeigu mes labai įsigilinsim, ką mes šiandien ir padarysim per šitą paskaitą, tai mes pabandysim įsiaiškinti, reiškia, kaip veikia tas baimės mechanizmas, kaip tai galima spręsti. Klausimas jums, yra kažkas, ko jūs bijot? Ne, nu, aš turiu minį, kad sveikos baimės, tai yra, va, dabar čia išliauštų gyvatė, mes visi išeitumėm per langą pasivaikščioti, jo? Tai čia yra sveika baimė. Bet yra kažkas, ką jūs turite truputėlį daugiau negu kad, nu, pavyzdžiui, neįprasta baimė. Kas yra neįprasta baimė? Pavyzdžiui, merginos, kas bijo tvorų? Daisim iki ko, ta prasme, kodėl tai atsirado, nu, iš principo, voras pats iš savęs nelabai mielas gyvūnas ir taip toliau. Bet jeigu pastebėjo, didžioji salės dalis nekelia rankos, gal ko, dėl to, kad, nu, jie yra, kažkaip nėra ir taip toliau. Mano brangioji, kai buvo, reiškia, maža mergaitė, tai buvo tokie tarybiniai gudus laikai, jie darželį nubaudė už kažką ir jie uždarė darželį rūsį, reiškia, ir pasakė, tu ten dabar būsi su vorais. Tai šiandien pas mus namuose vyksta viskas taip. Reiškia, į namus įeina voras, nu, normalu, nes tie vorai dabar ypatingai, bet buvo vasara, tai reiškia vorai vaikšto. Tai namus įeina voras, brangioji, ta prasme, klykia, kad yra voras. Aš pasiemu stiklainį, lakstau po trobą, ta prasme, uždengiu tą vorą, tada iš apačios kišam, reiškia, popieriuką ir nešam tą vorą į lauką. Nu ir tokia forma, reiškia, mes gyvenam su tais vorais. Tai vat jos baimė vorams yra truputėlį didesnė negu vidutiniška, dėl ko? Dėl to, kad vaikystė, reiškia, buvo uždėta ant to reikšmė. Reikšmė tai yra, vat paimkim, klausimas jums, jūsų mama bijoja vorų ar ne? Jūsų, nes jūs kėlėt ranką, kai... Aš į kurią pusę spaudžiu, reiškia, tam, kad ta baimė būtų užfiksuota ir būtų truputėlį daugiau negu vidutiniška, tai turi būti kažkur tai sureikšminta ir uždėta kaip reikšmė. Pateiksiu pavyzdį. Nuo pat gimimo visi vaikai nebijo nieko, tik tai, ko vaikams reikėtų bijoti, reiškia, sudėlioja tėvai. Pavyzdys. Vaikas iki tam tikrų metų, nežinau, gal patys esate išbandę, ta prasme, gali vaikščioti stogais, kalba apie ten 5 aukštį ir panašiai, ir jam tas aukštis pats iš principo iš savęs yra nebaisus. Bet jeigu tik tai mama ten, sakysim, išgazino ir pasakė, kad tai yra baisu, jis automatiškai turi tendenciją, ta prasme, užfiksuoti šitą baimę. Tai pirmas dalykas, ką noriu pasakyti visom mamom, nustokit gazdinti savo vaikus. Jeigu patys bijo, ta prasme, tyliai gali ten daryti savo kažką, tai nepabaigsiu sakinio, o šitą visą vaikus palikit ramybėj, nes kuo labiau akcentuoja tas baimės, reiškia, tuo didesnė iš to gaunasi problema. Grįžtum dabar prie tokios, reiškia, vienos paskaitos, kuri buvo Utenoj. Tikra istorija, reiškia, Utenoj irgi vyko paskaita apie baimės.
Ir ten buvo viena moteris, reiškia, kai aš jos paklausiau, ko jinai bijo, jis sako, aš bijau gyvačių. Kas iš jūsų bijo gyvačių? Nu, išliauštų pitonas 2 metrų, mes tikrai visi išeitame. Bet ir žinant, kad tai žartys vis tiek nėra. Nu, vat, kol nepamatai tos galvos, kai greit šliaužia, nesimato ir vienu žodžiu. Ne, žalčių aš nebijau, nes aš Kazlų Rūdoj turėjau sodybą, tai tų žalčių ten kaip žalčių, ten tų, kaip šunų tų. Tai žalčiai jo, bet šitą visą, kurią pasispaudžia, reiškia toks, nu, ir aš jas klausiu, sakau, tai kada vaikystėje buvo ta pati pirma baimė, reiškia, kuri buvo užfiksuota kaip baimė. Ir jinai pasakojo tokią istoriją, reiškia, jos mama miške buvo ar rogauti, ar grybauti, kažkokia tai, reiškia, buvo tikslas. Ir šitą visą, jinai ant kelmelio pamatė tokią mažą gyvačiukę. Ir tada jinai galbūt ten įsigando, galbūt neįsigando, bet vien žodžiu, prie jos pribėga mama ir mama pradeda klykti, nes mama patologiškai bijo gyvačių. Tada gaunasi, kas reiškia, vat per tą momentą, kad mama taip išsigando, mergaitė supranta, kad vat šitas dalykas yra baisu. Ir jinai užfiksuoja šitą gyvačių baimę. Bet čia ne istorijos esmė. Istorijos esmė yra kokia. Tada, kai buvo ta paskaita, tai buvo gal kokia 50 metų. Ir aš jos klausiu, jinai gyveno Utenoje. Utena tai yra 15 tūkstančių gyventojų ir tai yra iš principo miestas. Klausimas jums, kas iš jūsų Kaune esat mieste matęs gyvatę? Tada, jinai Utenoje 4-5 kartus per metus pamato po tikrą gyvatę. Nejokinga, dėl ko nejokinga. Ir klausimas yra toks. Ar ta prasme Utena yra kažkoks ypatingas miestas, kad ten, pavyzdžiui, šalia miškų yra tų gyvačių? Ne, aš jums garantuoju, kad ir Kaune yra gyvačių. Bet gyvatę mieste pamatyti gali tik tai tas, kuris patologiškai bijo gyvačių. Dėl ko jinai jas pamato, ta prasme, už tai, kad jos baimė ir pritraukia tas gyvates. Tai čia pirma istorija, antra istorija aš išklaipinus, reiškia, irgi tikrai istorija laikraštį netgi rašė. Nu, naujienų portalai, kaip čia dabar vadinasi. Tai istorijos esmė yra tokia, reiškia, moteris, kuri gyvena 5 aukštų, ten, sakysim, 4 aukšte, sužinojo, kad jos kaimynas viršuje turi gyvatę. Nusipirkęs. Jinai pradėjo smulkiai vaikščioti, prasme, nebevalgyti, kūdintis ir panašiai. Tiesiog iš tos pačios baimės, nes, reiškia, irgi turėjo tą patologišką baimę. Jeigu mes labai, labai, labai giliai kapsysim, logika būtų tokia, kad, reiškia, netgi tai, kad kaimynas įsigijo tą gyvatę savočką, galima sakyti, yra jos atsakomybė, reiškia, jinai pritraukė, nes ta baimė buvo pakankamai stipri. Ir dabar finalas koks? Jinai vieną rytą ateina į tualetą, atsidaro tualeto dantį, o ten akis. Tualetas, o jeigu ten išeisit per duris, tualetas... Super. Nes į kurią pusę spaudžiu, reiškia, tai, kad ta gyvatė pabėgo ir atsidūrė pas ją tualete, reiškia, jinai irgi turėjo pritraukti. Tai dabar toks yra įdomus dalykas, kalbant giliau apie tas pačias baimės, klausimas toks. Kas iš jūsų manote, kad senatai, pavyzdžiui, trūks pinigų? Nu, vat, sodra jumis nepasirūpins, arba dar kažkas. Vat, užsienis, kai paskaita yra draugamis, nes, mane čia mes jau tą praėjo. Jūsų galbūt mama arba ten kažkas tai pažįstama, ta prasme, dažnai, pavyzdžiui, sako kažkokį tai dalyką, kuris yra susijęs su baime. Ir, pavyzdžiui, vienas iš tų sakymų yra, nu, vat, manau, kad senatvėje nebus pinigų. Nebus pinigų dėl tos pačios sodros, nes, pavyzdžiui, kitam ten moka mažą pensiją ir taip toliau ir taip toliau. Koks yra įdomus dalykas, jeigu jūs įdėmėjai atseksit savo kasdienę kalbą, jūs pastebėsit tam tikras tendencijas. Tendencijos tai yra ten, kur jūs dabar, sakysim, dedat kažkokį tai akcentą ir tas akcentas yra paremtas ant baimės, aš jums duodu 110% kad tai išsipildys. Dėl ko išsipildys, jūsų baimė anksčiau ar vėliau, ta prasme, turi būti patvirtinta. Kas turit mėgiamą posakį, kuris skamba ar nesakiau? Nekenkite. Pas jūsų, ne? Kiek dažnai pasitvirtina? Labai dažnai. Labai dažnai. A, dėl ko labai dažnai, ta prasme. Čia man neseniai parašė vienas toks bičiulis ir jis rašo, reiškia, klausyk, sako, turim tokią mistinę bėdą. Sako, kas ta per mistinę bėdą? Jis sako, aš, sako, atsikėliau į didelį miestą, čia gal Kauną, nežinau, netgi nepaminu dabar miesto pavadinimą, bet esmė tokia, reiškia. Ir ten sužinojau, sako, kad ten gyvena mano klasiokas. Mes vieną kartą netyčia gatvėje susitikom ir paskui, sako, bandėm organizuoti susitikimą ir 9 kartus iš eilės mums nepavyko. Tai mistika tame, kad 9 kartai. Aš jo klausiu, sakau, kai buvo antras bandymas, sakau, jums nepavyko, sakau, daug reikšmės ant to uždėjot. Daug reikšmės tai reiškia, ta prasme, blemba, kas čia yra, kad mums šiandien ir taip toliau, ir taip toliau. Tai va čia iš tos serijos, ar aš nesakiau, žinai. Tai kurią pusę spaudžiu, dabar ant to antro, reiškia, įvyką jie atsirėmė, jie iš principo formuoja tą pačią realybę, kad kažkaip kažkas susidėlios, ta prasme, kad jiems susitikti, ta prasme, nepavyksta. Tai viskas, ką aš jiems pasakiau, sakau, klausyk, sakau, tu neskambink, neorganizuok, sakau, tu pasies, kai aš ten nuvažiuok pas jį, žinai. Jisai nuvažiavo, padarė ir sako, blema, jokios mistikos, žinai. Tai vat, kai tik tai jie bandė į tuo oficialiuoju keliu, jie automatiškai, reiškia, formuoja tą pačią savo realybę. Dabar grįžkim truputėlį atgal ir į pačią pradžią. Kas iš jūsų esat universitetas studijavęs Maslovo piramidę? Girdėjot kažką, jo, Maslovas Rusas išvažiavo į Ameriką, reiškia, vedė amerikietę, ten ilga istorija. Bet jisai sugalvoja, tiksliau kaip sugalvoja, reiškia, nu, jo, galima sakyti, sugalvoja.
jisai pabandė įrodyti, reiškia, kad mūsų, reiškia, žmogiška sistema yra paremta tam tikrais elementais. Ir pirmieji iš tų elementų, tai reiškia, yra mūsų vadinami instinktai. Instinktai pareina pas mus iš ko, reiškia, mes kaip žmonės, ta prasme, patys iš principo, vat, jeigu sakau, galima neigti dar vieną, galima ne, bet mes iš principo esame irgi kilę iš gyvūno, ką reiškia iš gyvūno, mes irgi turim tos pačius instinktus. Ir kas prisimenat iš Maslovo piramidės, pirmas instinktas yra kas? Saugumas. Antras, kiek pamenu, valgyti, pirmas yra saugumas. O dabar žiūrėkit, saugumo prasme atvirkštinis motyvas yra kas? Dėl ko reikia to saugumo? Nes yra baimė. Antras yra pavalgyti. Klausimas toks, kodėl mes norim pavalgyti? Šiluma. Kodėl mes norim išgyventi? Šiluma. Radiatorius. Kalorijos yra šiluma. Bet esminis dalykas yra toks. Penkios yra tos didžiausios baimės vadinamas, reiškia, ir pirma baimė yra kas? Mirtis. Ja? Tai dabar žiūrėkite, ta prasme, tas pavalgyti reikalingas tik tai tam, kad šitas kūnas galėtų gyventi. Tai reiškia, mes ką turim? Antram punkte mes irgi sakom, kad pagrindas yra ta pati baimė. Trečias yra kas? Pratesti giminę. Val, tas gražus pavadinimas, jo. O klausimas toks, dėl ko svarbu yra pratesti giminę? Baimė, kad po manęs neliks nieko. Bet visur principas, ta prasme, šituose trijose pakopose, ta prasme, yra ta pati baimė. Tai kaip ir minėjau, sako, reiškia, baimė kaip instinktas mus valdo labai stipriai. Ir kaip jau minėjau, reiškia, jinai susiformuoja vaikystėje. Tai klausimas toks, kas ko bijot, va, kažką tokio? Tamsos. Tamsos bijot. Uždarų erdvių ir aukščių. Tuo, grįšim prie to. Tai reiškia, jūsų baimė yra tamsa, ne? Dabar grįžkim truputėlį jūsų vaikystę. Dar kitai paklausiu, stop. Jūs vaikų turite ar ne? Bijo tamsos. Tikrai viena, tai kita dar per maža bijo. Per maža dar bijot. Bet jūsų kita dukra turėtų, ta prasme, jūsų dukra turėtų bijot, paaiškinsiu kodėl. Ne dėl to, kad pas jūs yra ta baimė, bet ta prasme, jūs viską taip dėliojat, kad iš principo, ta prasme, pas ją ta baimė atsirastų, į kurią pusę aš suku. Aš garantuoju, kad pas jūs vaikystė, aš kalbu, nežinau, ten apie jūsų mamą ar dar kažką. Ta prasme, kažkas tą baimę pirminę suformavo. Nes, pavyzdžiui, kad su vaiku viskas yra gerai ir jo nieks negazino dėl kažko, tai ir kad pas jį atsirastų ta baimė, tai ne. Klausimas toks, jeigu pamenat, vaikystėje mėgodavot su lempa ar be? Bet aš žinau, iš kur ta baimė. Papasakokit, iš kur ta baimė. Todėl, kad kaip aš buvau maža, mano mama dirbo ir palikdavo mane saugoti savo sesėms. Jos, aišku, buvo, kur rūpėjo bernai išlėkti, maudytis ir mane tiesiog mygdydavo dažnai pietų. Paguldydavo kambarį, netgi šviesoje, sakydavo, jeigu tu nemiegos, nu, aišku, jos palaukė, kol aš užmigsiu. Aš neužmiegu, jeigu nieko nenoriu, jos mato, kad aš nemiegu negali išeiti ir palikti. Ir vis laikas sakydavo, va žiūrėk, žiūrėk, ten kampe ragana ir jis ateis tave ir taip va. Chrestomatinis pavyzdys, kad šita baimė, ta prasme, tamsos jinai buvo tiesiog įvaryta. Tai vat ką aš norėjau pasakyti, ta prasme, kad vat, kai tėvai kitą kartą netgi žaidimo formą ten, sakysim, vat, kaip čia dabar sesės bandė kažkur tai pagazdinti tiesiog, ta prasme, jie automatiškai tą baimę, ta prasme, į tą žmogų sumontuoja. Jeigu tu būtum to nežinojęs arba šitos patirties nebūtų buvę, nebūtų problemos. Bet aš dukra bijo tamsos. Jai yra 5 metai ir ji miega visada naktį su lempa. Bet aš truputėlį grįžčiau atgal, reiškia, kalbant apie tavo dukrą, ne? Ar kaip jinai gimė, augo ir visa kita, pas tave prabėgdavo tą mintis, kad va, čia gali būti irgi tas variantas, kad jinai bijos tamsos? Tiesiog aš niekada... Ne, tu neprivalai dėl to kažką garsiai pasakyti, bet pats faktas tavo. Bet pagalvojimas kažkoks į tą pusę buvo, ar ne? Aš kadangi pati bijojau tos tamsos, tai visada degdavo kažkokią lempą, palovytę, kažkur tiesiog lydėjo šviesa mus iš tikrųjų. Ir nežinau, gal va, tas toks... Nes aš manau, kad yra persidavę, ta prasme, kiek man yra tekę analizuoti, reiškia, vaikus, kurie yra su tėvais, ir, pavyzdžiui, mama sako taip, nu, pas mane, sako, didžiulis nepasitikėjimas savim. Aš sako, ko labiausiai nenoriu, tai sako, perduoti savo vaikam. Tu gali daryti, ką nori, tu oficialiai gali kalbėti, ką tu nori, bet, ta prasme, vaikai iš principo jaučia tą vibraciją. Nu, ką reiškia vibracija, va, tai, ką spinduliuoja tas žmogus, va, kas yra ta esmė, ne? Jisai, ta prasme, tą reikalą pasiema ir turi tą tendenciją atkartoti. Netgi galbūt gali būti, bet aš neturiu to tokio oficialaus tyrimo, tai man sunku tai yra pasakyti, gali būti, nes aš lyginu su savo vaikais. Ką reiškia lyginu su savo vaikais? Nu, galiu drąsiai pasakyti, kad vat, vaikai kažkurias savybės tiesiog vos negenetiniam lygmenį perima, kur tu tiesiog nerodė jam to pavyzdžio, bet jisai vat, turi būtent tą įprotį, vadinkim taip, reiškia, kuris yra grynai tavo. Tai netgi galbūt gali būti taip, kad ta baimė, ta prasme, nes tiek stipriai pas tave nusėdus, reiškia, visą gyvenimą tu ją palaikai, gali būti, kad jinai yra nusėdus pas tavo vaiką. Visko gali būti. Tai va, o dabar tu esi suaugusi jo, kalbant apie tą pačią tamsą, tu toliau su šviesa miegi ar... Aš tai ne. A, jau nebe? Ne, jau nebe. Supratau. Tai dabar, pavyzdžiui, kai sakysim, yra kažkoks, tai nežinau. Dukros kambarys yra prieš mūsų kambarį ir pas ją degate. tu turi sprendimą ją iš kito galo. Supratau.
Supratau. Bet jeigu pas dukra nedegtų, to prasme, pas tai nedegtų tau... Ne, tarsi, tikrai aš nedeginčiau tos lempos, bet tiesiog yra nejauku. Supratau, supratau. Netgi žinant, kad šalia yra vyras, to prasme, vis tiek tau... Jeigu kažkas šalia yra, viskas tikoja. Ah. Tai svarbu, kad būtų kitos žmonės. Ir aš vienas su vaikais, tai nejaukur, nejaukur. Supratau. Gerai, tai pačiam galime pažaisti su to, kaip su ta baime galima susitvarkyti. Dabar pas jūs sakėt, yra uždarų patalpų ir dar kažko baime. Nu, ir klausimas toks, jūs paminant kažkokią tą gyvenimo istoriją, kuris suformavo tą pirmą tokią kažkokią tai? O dabar galvoju, dėl aukščio tai nieko neprisimenu, o dėl uždarų patalpų, pat kažkodėl iškilo tas, kai brolis mane dusindavo su pagalve. Tikrai, va gali, tas jo žaidimas. Tai viskas parpa, gali, gali būti. Ir galbūt tai, nes man buvo sunku jį nuvesti ir jisai nesuprato, kad man tai yra labai baisu. Supratau. Tai vat gali būti šita, nes aš žinau tokią vieną tikro vaikinuko istoriją. Istorija tokia. Vaikai susirinko į vaikų gimtadienį, kažkokio tai vaiko, reiškia, vyksta tas gimtadienis. Nu ir tas vaikas toks biškiai buvo, kaip čia švelniai pavadinti, prasme, uždaresnis, vadinkim taip, ne, toks lėtesnis, ramesnis ir taip toliau. Nu ir kaip paprastai būna klasėje, tai lygiai taip pat ir tam gimtadienį, reiškia, atsiranda tokia sąvoka kaip patyčios, ten kažkas skriaudžia silpnesnį ir taip toliau, ir taip toliau. Tai reiškia, suaugę kažkur tai švenčia atskirai, vaikai švenčia atskirai. Tai tie vaikai, reiškia, sugebėjo tą berniuką toks, va, žinot, kai būna laiptai ir palaiptis būna toks sandėliukas, kur, va, tipo, uždarytos durys ir panašiai ir panašiai. Tai va, jie įkišo į tą sandėliuką ir užrėmė. Ir jisai ten prabuvo gal kokias 2 valandas. Tai dabar įsivaizduojate, prasme, tam vaikui va, tas uždarumas, ta erdvė, tamsa pagaliau ir panašiai. Ir plus ten pro šalį bėgiojate patys vaikai, ta prasme, ten toks, nu, kažkuria prasme tyčiasi. Viskas, jisai nebegali įeiti į liftą, ta prasme, jisai bijo labai mažų patalpų, ten tamsa prie to paties bus. Tai va, tai tą pusę spaudžiu, kad, reiškia, turi būti kažkoks tai stiprus įvykis, kuris, reiškia, mūsų baimę sustiprintų virš reflekso. Reflekso tai reiškia bijo tvarų, nu... Merginom tai yra ok, bijot gyvačių visiems tai yra ok, ir mes čia galim važiuoti, bet principas yra tas pats, kad jeigu ta baimė yra patologinė tai reiškia, aš daugiau dėmesio skiriu jai negu vidutiniškai. Pykina. Net pykina. Mažų tarybinių namų liftuose, aš viena tai neinu, bet kai gerai, aš pieščiai einu, tai nesvarbu, ten visą tai. Jeigu kas nors su manim, tada nieko, arba kada užstrigus, ne? Ir brolius, suprasme, tai, kad, nu, tą, ką darė, ne vieną kartą darė, ne? A, tai čiagi žaidimas. Ar iki 12 metų tai buvo stabiliai. Ne, tai aš po to buvau už jį didesnį ir duodavau į galvą, bet jis vis tiek taip žydė. Supratau. Merginos, klausimas jums. Kas iš jūsų bijot, kad jūsų vyras gali jūs palikti? Ar neprisipažinsite, ne? Čia tokia labai įdomi baimė. Aš galiu pasakyti, aš sapnavau ne vieną kartą. Tarsi ir man buvo labai baisu. Tai reiškia, jeigu aš savo neleidžiu taip galvoti, tai tada... Ne, principas yra toks, nu, labai keistai skambės, bet formulė pati yra paprasta. Ką reiškia paprasta? Būda pasakė, ne? Sako, viskas yra mintis. O ką tai iš tikrųjų reiškia? Vat kokią aš mintį be pagalvočiau, ta prasme, jinai turi šansą tapti realybę. Tada klausimas yra toks. Kiek aš tai konkrečiai minčia, reiškia, uždėjau energijos? Ką tai reiškia, jeigu jūsų visos mintis visipildytų, būtų šakės. Na, koks fainas bičias būtų fainai ir fainai. Noriu šitos mašinų. Bum, tai ta prasme toks, nu... Kad tave. Kad tave, jo, iš kiemo pusės. Aš turiu minėti, kad būtų baisu kažką tai pagalvoti. Bet dabar koks yra įdomus dalykas. Reiškia, mūsų pati mintis iš savęs, ta prasme, jinai energijos neturi. Energija mūsų minčiai uždeda kažkokią tai emociją. Jausmas pagaliau, ne? Ir vat kuo daugiau mes apie tai galvojam, aš tikrai galiu atvesti merginų, ta prasme, kurios... patologiškai su baime, ta prasme, galvoja apie tai, kad, pavyzdžiui, vaikinas jas paliks ir jos visos buvo paliktos. Kiek man yra tekę konsultuoti žmonių, reiškia, kurie turi tokią vieną, reiškia, vadinamą šabloną. Šablonas tai yra, klausiu jų, reiškia, kiek vidutiniškai trunka santykiai, ten būna nuo 1,5 iki 2 rekordai, tai yra 3 metai ir taip toliau ir taip toliau. Ir visada, vėl grįžtame į tą pačią vaikystę, aš klausiu, kas ten buvo. Istorija visada dažniausiai yra tokia. Tėtis labai mušė mamą, galbūt buvo, kad gėrė, ta prasme, ir visa kita, reiškia, vaikas nuo pat mažens matė, kad va šita sąjunga, kaip po tokia, yra nesaugi. Kita karta buvo taip, kad, reiškia, mergaitė buvo kažkiek tų metų, ta prasme, ir tas pats tėtis, reiškia, išėjo. Nu, dėl kažkokių tai aplinkybių, vienu atveju gali būti netgi mirė, nes vaikas nesuvokė to, kad mirė, ta prasme, tai yra natūralus procesas, ten ir panašiai, nu, ten lygos, dar kažkas tai. Ne, jisai tiesiog matė patį faktą, buvo tėtis, nebėra tėčio. Ir tada automatiškai, reiškia, įsivaro šitą baimę. Ir dabar kaip ta baimė transliuojasi, reiškia, santykiuose. Ta mergina draugavo, sakysim, su tuo pačiu vaikinu ir jinai jau viduje pasąmoninė prasme, reiškia, turi tą baimę, kad čia bus kažkur tai tas palikimas, nes būtent tą patį palikimą, reiškia, patyrė toje pačioje vaikystėje. Ir tokia forma, reiškia, jinai formuoja tos santykius. Tai
kad kartais merginos ten nekaltai, nes pamatė, kad vyras šoka su kažkokia ten giminaitė, ta prasme, ir pagalvoja, blemba, gal čia pavojus, gal čia problema, su to viskas tvarkoji. Bet jeigu, ta prasme, vat, nu, nežinau, 2-3 kartus per dieną prabėga ta mintis, kad jisai mane paliks, tai kuo daugiau tos baimės, arba dar kitaip reiškia, kuo daugiau tos emocijos tame yra, tuo didesnė tikimybė, kad anksčiau ir vėliau tai įvyks. Tai automatiškai, ta prasme, klausimas, kaip spręsimės apie tai kalbėsim vėliau. Kas iš jūsų bijot netek darbo? Tu visur keli rankas, aš nesu matęs. Ne, tu neužsidėk aukės, jeigu nebijai. Bet šitą visą, į kurią pusę spaudžiu. Dabar va, yra ta situacija, reiškia, tu bijai, kad neteksi darbo. Reali situacija yra kokia? Prie tai jis prieina kiekvieną dieną viršininkas ir sako, klausyk, nu... jau galėtum parašyti. Ne? Nėra. Dabar klausimas tau kitas yra, tame darbe, kurį tu dirbi ir tai, ką tu darai, tu esi paskutinė nuo galo? Pagal, ne. Tai kokios yra priežastys, ta prasme, tau bijot, kad tu neteksi darbo? Iš praeities galbūt, nežinau. Kiek jau, stop, ne, čia labai svarbi detalė. Kiek jau kartų gyvenime, va, taip kažkaip, taip, va, taip galvoju, ir, va, nu, ar aš nesakiau, nu, va, va, taip ir buvo, kad tu netekai darbo. Kiek kartų? Vieną kartą buvo. Ir tai buvo šviežiai dabar prieš šitą darbą? Taip. Tai tu dabar grinai elgiesi kaip tie vyrukai, kurie niekaip negali susitikti. Ne, aš iš tikrųjų šitiek netu, tai ta baimė, kaip ir sakai, yra šis jo tos į energijos dukne, kaip aš visai kitokias afirmacijas kuriu. Nu ir, daisim iki afirmacijų, bet klausimas yra toks. Anam darbe, prie kokio aplinkybės tave atleidom? Subirėjo pati darbo vietą? Galim, nu, vieta ta pati. Tiesiog, konkreti darbo vieta subirėjo, ne? Nu, ir klausimas toks, kiek tavo kaltės tame, kad subirėjo šitą vietą? Jokios. Tai kodėl dabar tu bijai prarasti šitą darbą? Gal dėl finansinės stabilumo kažkokio. Tai tu esi iš... Nu, iš esmės, aš to, mano buvo vienas iš tų klausimų. Tarkim, vis tiek dabar yra tokia situacija pasaulyje, kada tas virusas, ar ne, visus drebina finansiškai. Bet mes visi, manau, dažnai pagalvojom, kaip čia bus ir su darbais, ir tai toliau, galbūt čia yra daugiau to viruso, ar ne, pasiekmė. Arba aš jau tiesiog tą išgyvenau, ir tai dabar aš jau bijau vėl to jausmo. Aš net tiek, kiek to darbų bijau, nes aš to jausmo nenoriu tapti. Bet nereiškia, kad mes įsimėteksime daugiau, nors pusę pasakymą, kad tai galvojau. Klausimas toks, va, jau dabar čia įdomu pasidarė, ne? Iki karantino apie tai negalvoji? Nu, matot, aš per karantiną netikų darbo. Supratau. Tai jeigu dabar, pavyzdžiui, netekom šito darbo, kas pasikeis tavo gyvenime? Nieko. Tu esi nekvalifikuotas žmogus, indų plovėjai, ne, niekaip nerasi darbo. Rasiu. Nu, tai kokios problemos? Jokių, bet tiesiog ta baimė kažkur viduje yra. Tiesiog ta baimė, ir jūs paklausite, ko mano pirma mintis buvo, bet aš jums ir pasakiau, kokia yra mano... Ne, ne, aš nenoriu tavęs kritikuoti, aš noriu tik suprasti patį mechanizmą, ta prasme, ir tau noriu pasakyti, kad šitą visą... santykiai, va, pavyzdžiui, vyras paliks, prarasiu darbą, kokia be būtų ta baimė, mes kur darom pagrindinę klaidą, va, pavyzdžiui, šiandieną, dabar, ta prasme, viskas yra gerai, su ta darbo vieta viskas yra gerai, bet iš principo gaunasi, kad tu saulė tą dieną savo neleidai matyti tos saulės, nes druk prarasiu tą patį darbą, kad ten bus blogai ir taip toliau. Tai iškia, va, šitą momentą dabar, tu iš principo dedi energiją tam, kad kažkokią formą anksčiau ir vėliau tą visą reikalą transformuoti į būtent tą nenorimą scenarijų. Aš tik tai ką bandau pasakyti, šitą visą, kuo daugiau tu dėmesio skirsi tam, nu, turi minėjau, ta blogai žodžio prasme, reiškia, nenorėsi to prarasti, reiškia, to didesnė tikimybė, kad tu tai prarasi. O jeigu yra tai, kad aš, pavyzdžiui, žinau, kad bet kuriuo atveju, kad ir kaip bebūtų, aš rasiu tą darbą, aš esu rami, ar ne? Kad, nu, aš tikrai nematau pasaulio pabaigos, nu, galbūt, nežinau, gal vėliau, nežinau, bet iš esmės vis tiek aš nenoriu to patirti, nu, tas jausmas yra nemalonus. Tu jau kabiniai technikas vadinamas, tai vat nežinau, kam įdomu, užsirašykit, jeigu rašysit, bet šitą visą pirmą techniką baimė eliminuoti yra vadinamas, mano brangiausias žodis, nežinau, kodėl taip vadina, bet ežiukas. Ežiukas. Nu, kaip ten veikia ežiukas, reiškia, va tas ežiukas yra pankas, po avarijos, ir jisai turi tik tai 4 spyglius. Tai klausimas, kaip galima baimę eliminuoti, žiūrėkit, toks yra įdomus momentas, reiškia, kaip veikia pats mechanizmas. Jeigu mes nuo baimės bėgam, tai reiškia, paliekam baimę pasąmoniai, tada jinai automatiškai daro savo darbą. Pavyzdžiui, tu kartais leidai mintį, kad blemba, prarasiu darbą, ir liktai dabar tu kažko užsiėmęs ir apie tai negalvoji, tas mechanizmas, ta programėlė, arba kaip mes ją pavadinsim, reiškia, jinai veikia vis tiek. Tai va, ežiuko principas yra toks. Jūs dabar įsivaizduokite, prasme, va, pavyzdžiui, tavo atveju paėmus, mes galim įsivaizduoti 4 scenarijus, kas būtų, reiškia, jeigu mes, sakysim, netenkam to darbo, ne? Tai dabar šitas pažiūrėdžiausias scenarijus yra toks. Darbo birža.
juodžiausias. Tai reiškia, mes paimam ekraną, kur mes įsivaizduojam, kad mes stojam darbo biržai su visais atsilupusiais eilėje, ta prasme, ir laukiam savo pašalpėlės. Jo, nu, va, toks va, vaizdas, jo, čia pats juodžiausias. Bet tol, kol mes to neigiamo scenarijaus arba pačio juodžiausio scenarijaus nepriimsim, ta prasme, reiškia, jisai turi šansą būti už tai, kad mes jo kaip ir vengiam. Tai dabar mes pasiėmėm, reiškia, žiūrim į tą ekraną, išgyvenom tą ir tą pirmą ekraną kabinom ant to pirmo spyglio, ant to panko ežio, jo, užkabinom šitą. Koks galėtų būti antras scenarijus, biškai geresnis? Nu, antras galėtų, pavyzdžiui, būti toks, kad... Baigėsi pašauką. Čia jau už ežio. Ne, ne, ne. Truputėlį geresnis už tą darbo biržą, sakysim, gali būti toks, ta prasme, jo, kad vyras išlaiko, ta prasme, arba jūs gaunat kažkokį kitą darbo pasiūlymą, kažkur tarpinis variantas, ne? Trečias, ta prasme, gali būti, šita darbo vieta išlieka, ketvirtas, ta prasme, jūs gaunat kažkokį pakilimą tame pačiame darbe ir taip toliau. Tai esminis dalykas, kaip veikia tas ežiuko principas, jis yra toks. Jūs turite aiškiai suvokti, ko jūs norit, bet tam, kad niekas netrukdytų, o kas tas niekas, tai reiškia baimė, būtent šitam įvykti, jūs pirmą baimę turite išgyventi sąmoningai. Čia pagrindinė taisyklė. Tol, kol aš nesusidursiu su baime sąmoningai, esat buvo gyvenime tokios situacijos, kai, pavyzdžiui, nu, kažko įsigandot, kad kažkas tai yra, ne? Ir, pavyzdžiui, tu bėgi nuo tos baimės kaip nuo problemos, jinai iš principo psichologinė prasme, nežinau, kaip tai paaiškinti energetiškai, bet jinai didėja. Tu atsisuki ir jie žiūri, blemba, problema tai tik tai tokia. Tai tas atsisukimas į ją ir yra sąmoningas priėmimas tos pačios problemos arba dar kitaip reiškia to, ką sukelia ta pati baimė. Tai reiškia, mes pagal tą ežiuką principą, man labiau patinka ekranų technika, bet, nu, daleiskime ežiukas, jo. Geriau atsiminti, vat, ežiukas, nu, what the fuck, ežiukas. Taip pat ežiukas su keturiais spygliais, pankas jo, ir ant jo keturi ekranai, reiškia, mes patį juodžiausiai įsivaizduojam, mažiau juodesnį, pilką scenarijų ir būtent tą, kur norim. Bet šitie trys, ta prasme, jie leidžia priimti tuos neigiamus, o kas yra tas priėmimas, tai reiškia, tai yra sąmoningas atsisukimas į tai, ko aš bijau. Jo? Kiek teko dirbti su vyrais, nu, ką reiškia, su vyrais, pas vyrus labai dažnai būna, pavyzdžiui, vyras užaugo ten, sakysim, be tėvo, mama buvo ta, kuri bandė, reiškia, nuo visko jį apsaugoti, nu, ir jis sako, blemba, nėra problemų, sako, aš bijau, ką reiškia, bijau, ta prasme, nepavyks, neišeis, ten ir savivertės ta pati programos dalis ir taip toliau, ir taip toliau. Tai viskas, ko aš jau klausiu, sakau, ta prasme, nedaug vyrų turim. Pagal kaklus sprendžiu, kad neturit problemų su tom baimėm. Bet galbūt pažįsta tą prasme draugų, kurie turi tų problemų. Su vyrais tai gydymas iš vis yra paprastas. Ką reiškia paprastas, aš visiems vyrams sakau, hybrite, jeigu neišmokot stovėti ant savo kojų, tai nueikit ten, kur to galite išmokti. Ką reiškia, kur galite išmokti? Vyrams auksinė technika, kalbant apie baimę nugalėjimą, tai yra rytų kovos menai. Bet, sakau, neikit į patogų klubą. Ką reiškia patogų klubą? Išsirenka iki do, nusipirka juodas kelnes, ten vienu žodžiu diržą, ten gražu. Ir jokios agresijos. Ne, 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 sakau, nuėkite kokį tai boksą, į boksą, sakau. Ir dabar įsivaizduok, sakau, prieš tai stojas ant technikas, sakau, sveria 120, sakau, tu 60, sakau, tu žinai, kad tu gausi į bliuską. Bet tu nebijai, sakau, stovėti prieš jį, o čia ir bus tavo baimės nugalėjimas. Tai šiai dienai, sąžininkai, sakau, turiu 6 sėkmės istorijas, kur vyrai taip ir padarė, gyvenimas keičiasi kapitaliai. Nes kai jiems reikėjo išmokti vaikystę rizikuoti, ta prasme, jų niekas neišmokė. Mama neleido lipti ant taburetės, tėvas nebuvo, nes, mama, žinote, ne, paliekė vaikus su tėvu šakės, na, palangėm vaikštama. Bet vaikščiodami palangėm, ta prasme, jie ir išmoksta rizikuoti. O tada, kai gaunasi, reiškia, to tėvo komponento nėra, tada automatiškai, ta prasme, atsiranda problema. Ko dar bijot? Traumų bijot. O, čia auksinė istorija. Vienas iš pagrindinių tų visų, kaip čia pavadinkim, reiškia baimė, nu, nai dalis tos mirties, o to paties saugumo siekimo ir taip toliau, ir taip toliau. Vaikystėje labai dažnai susikuria toks įdomus grebliukas. Pavyzdžiui, pas ką iš jūsų vaikas serga dažniau negu vidutiniškai? Neprisipažinsite, ne? Va, ir dabar klausimas jums, kai jūsų vaikas suserga, kaip elgiate su juo? Bandai geresnė nei buvai, kad klausyti, nes... O, tai čia gali būti, kad, reiškia, vaikas susirgo, dabar žiūrėkit, vaiko fonas yra toks. Nu, iš tėvų dėmesio gauna va tiek, kaip pavyzdys, ne? Šas susirgo, babos subėgo, ta prasme, tėvas grįžo iš kažkur, tai, ta, nu, mama prie lovos prikalta, žinai, karšta arba ta, ten spurgytės, nežinau, dar kažkas. Tai gali būti, ta prasme, kad čia nesusiję visiškai su jokia baime, ta prasme, tai yra tiesiog, kad, nu, vaikas, va, tik tokią formą gali gauti jūsų dėmesio. Ja? Ir tai yra blogai, bet klausimas toks, koks yra sprendimas. Sprendimas, pavyzdžiui, vaikas susirgus jį visiškai ignoruoti, irgi būtų blogai. Irgi būtų blogai. Ja? Bet kas turėtų būti, reiškia, ta prasme, kad gydimas santykinai kažkokią formą turėtų būti truputėlį nemalonus. Ką reiškia nemalonus, tie neskanus vaistai, ten, ta prasme, telefono negalima, ten spurgyčių mažiau ir panašiai ir panašiai. Aš tą pusę spaudžiu, kad toks, nu, sirgti turėtų būti nemalonu. Nes dabar klausimas, kur yra problema su to ignoravimu.
Kiti žmonės, reiškia, irgi susiformuoja tokį vadinamą, reiškia, sirgaholiko, ar kaip čia jį pavadinti, reiškia, tokį sindromą, o jisai susiformuoja kaip. Jeigu vaikas, pavyzdžiui, vaikystėje, jūsų vaikas šalia močiutės yra? Ačiū Dievui. Dėl ko ačiū Dievui? Močiutės yra pagrindinis, kaip čia pasakys, vaikams lygų įvarytojas. Aš dar kartelį kartuoju, jūs įsivaizduokit, vaikas tai yra žalias molis, kuris neturi jokios programos. Matėte, ne, pievoj bėga vaikas, ta prasme, mama pati išsigandusi, nes mato, kad vos ten pabėga, pradeda šaukti, nebėk, apvirsi. Ir kas įvyksta iš kart po to? Bubum. Nes iki to programėlės tai nebuvo. Tai lygiai taip pat yra su tom pačiom baimėm. Tai reiškia, ta prasme, kaip, pavyzdžiui, vaikas, sakysim, nu, sušlapo kojas, dar kažkas tai atsitiko. Ką daro babus? Mirkysim kojas, trinsim su vodka, ten vienu žodžiu. Ir dar žinai pasakom, kad peršalsi. Dieve, greičiau. Aš močiutė, žinau. Turim vieną močiutę. Va. Tai į tą pusę vis paudžia šitą visą, kad toks, nu, jeigu jam pastovi kažką tai kalti, jisai tą reikalą įsileis. Tai šitą visą, tas pastovus programavimas, kad susirgs, jisai automatiškai susirgs. Nes iki tol, kol to nebuvo, tai dabar, va, kur čia yra įdomi koreliacija, kalbant apie šitą virusą, ne, jūs supraskite vieną paprastą dalyką, imuninė sistema yra dar sudaryta, ta prasme, nu, jos pagrindas galbūt yra tas jūsų psichologinė savijauta. Čia ne ta prasme, kad reikia būtent tokiu buku ir, sakysim, tikiu, netikiu. Ne, bet jeigu tu įsileidi baimę, kad tas virusas gali būti tavyje, ta prasme, tai tu iš karto automatiškai kuri tą tendenciją. Nes kaip jau ir minėjau, reiškia, viskas yra mintis, tada automatiškai susikurs arba pritrauksi tą. Paimkim paprastą gripą, ne? Paprastas gripas yra. Klausimas yra toks, kodėl, kai yra tas gripo virusas, kuris jaučia visur, ir jūs ne kartą esat buvę namie, kur jūsų brangusis, ta prasme, guli 45 temperatūra, ta prasme, jums nieko. Kodėl? Vat būtent jūsų sistemai, ta prasme, dabar šito nėra ir ką reiškia nėra. Jeigu jūsų imuninė sistema yra subalansuota, ta prasme, bet kas yra ta imuninė? Tai vienas dalykas pati sveikata kaip fiziologija, bet tuo pačiu yra psichologinė sveikata ir su ja viskas yra ok, virusas nepapuola. Tik tai kažkur ten užsimaliai, kažkur ten susimaliai psichologiškai, pagaliau ir taip pat fiziškai, ten išsekęs ir panašiai, jau tu iš karto formuoji tą tendenciją, reiškia, kad tas virusas papuls. Prašau. O jeigu tavo antra pusė serga, ar ne, ir tu tikrai labai bijai susirgti, bet tu nesusirgi. Tai kaip tu tada paaiškinti? Geras imunitetas. Arba susirgs, aišku. Arba susirgi, jeigu tu labai bijai susirgti. Tu prasme, negaliu, nes kažkoks projektas laukia kažkas, o jūs čia vat, nu, beniškai dabar. Čia dar aš manau, kad veikia tas pats ežiuko principas, per kurį kampą. Kas esat patyrė tokį įdomų efektą? Jeigu eini laikyti egzaminą ir nesijaudini, neišlaikysi. Jeigu eini ir sakai, blemba, neišlaikysi, vat yra ta baimė tokia, ne? Kaip jau duliukas, ta prasme, nu, eini ir išlaikai. Bet jeigu nėra baimės, neišlaikai. Va, tai aš manau, kad čia suveikia pastavė būtent šitas momentas, kad toks blemba, bijau, susirgsiu ir visa kita, bet čia daugiau toks yra va, tas toks, nu kaip, tu kuri tą, ne tai, kad kuri, bet reiškia, mobilizuoja visą sistemą. Nes kas yra ta baimė? negražu klausti jo, bet pateiksiu tokį vieną įdomų pavyzdį. Iki tam tikro amžiaus jūs galite pasigūglinti istoriškai, ta prasme, pavyzdžiui, tokias sąvokos kaip klimaksas pas moteris nebuvo. Žinote, dėl ko atsirado? Dėl to, kad, ta prasme, kažkas įleido tą programėlę į sistemą. Ir dabar žiūrėkite, koks yra įdomus dalykas. Jūs vakarės sėdi, žiūri televizorių, nekaltai, negražu klaus, kiek pačiame? 28. Nu, 28. Darai kažkur tik kiaušinienį ir sako, visas moteris nuo 50 metų ten serga klimaks ir požymiai yra tokie. Tu net nesiklausėjai, lyg tai dabar tavo pasąmonė tai viską pasiėmė, ta prasme, nu ir ką, eina laikas. Aš pateiksiu pavyzdį, sėdžiu kirpykloje, reiškia, kerpa mane ten, nu ką čia kirpti jo, nu bet kerpa tas tris plaukus, kerpa. Va, žinot tą anekdotą, ne, kur varlė ateina į kirpyklą su trim plaukais, žinot. Va, ir šitą visą kerpa reiškia mane, o čia yra veidrodis, kitoj pusėje irgi veidrodis, ten sėdi tokia mergina, 42 gal kokie. Ir jinai iš Vokietijos, aš taip suprantu, žinai, nu mes ten štrasė gyvenam kažkur, tai pasakai, tai kaipėjos, jūsgi ten šnekatės, va, vyrai, kai ateina, tai patrumpinti. Nu ir kirpėjo ten, neturi su kuo pasikalbėti, bet šitą visą, jos ten kalbasi, ir jinai pasakai, sako, jinai vardina, reiškia, tą kirpėjį. O dabar pas mane buvo tokia liga, paskui buvo numaris pas daktarą, buvo liktai tas, ir anas, ir jinai sako, senatvė, amžius. Ne, viskas tvarkoja, nu 40 jau čia, žinai. Ne, bet aš į kurią pusę ir spaudžiu, ta prasme, jinai pati sam formuoja ir patvirtina programą. Ta prasme, toks tiesiog, nu, kažkur kažkada išgirdo, pavyzdžiui, galbūt jos mama sakė, ne, kad ten nuo 40, ten kažkas lygos prasideda ir panašiai. Rusų kalboje gera posakis, labai fainas, ne, sora klėtai baba niet. Girdėjote, ne? 40 metų ir merginos ar moters. Nu, išdaužiai tam, kuris sugalvojo. Va, labai teisingai sakot. Ir pavyzdžiui, jūs galit visiškai nekaltai, linksmai, per vakarėlį, ta prasme, pasakyti šitą frazę, ta prasme, jeigu jūsų pasąmonė užfiksuos, ta prasme, bus 40 metų ir bus
Ir nebus kam, ir nebus kam snipę daužyti. Nes asmenis dalykas yra toks, prasme, va, mes net kitą kartą nesuvokiam, ką įsileidžiam. Ką reiškia įsileidžiam, kaip su to vaiku, kuris yra bėgantis pievą, tai lygiai taip pat čia. Jeigu mes įsileidom kažkokią tą informaciją, netgi nesuvokia jos sąmoningai, jinai automatiškai veikia kaip programa. Ir tada anksčiau ir vėliau tavęs mes turim tą patį rezultatą. Taip kad, klimat, nu neklausiu, nes negražu jo. O ko aš neklausiu, ta prasme, kam iš jūsų gimdant, ta prasme, buvo komplikacijos, tai reiškia skausmai ir taip toliau. Paaiškinsiu, dėl ko neklausiu. Dar visai nesenai galit pasigūglinti, ta prasme, moteris gimdė visiškai be skausmo. Dabar dėl ko gimdom su skausmu, Google'as atsirado. Jo, jo. Reikia Google buvo, bet ta prasme toks, vat, kaip, kas gaunasi, reiškia, dalinasi patirtim ir apie kokią patirtį kalba. Nes čia vat, visai neseniai mano kolegė Indra, ta prasme, susilaukė vaiko, tai prieš 2 metus dabar jau čia bus, ne? Ir jinai šitą visą sako, nu, kažkur čia suspaudė, sako, galvoju, paguglinsiu. Tai paguglino, ta prasme, pasigailėjo. Dėl ko? Nu, ten pradėkim nuo vėžio, ta prasme, ir važiuojam toliau. Tai žiūrėkit, jautrus žmogus, mama, pirmą kartą gyvenime gimdys, ta prasme, įsivaizduokime, reiškia, jinai įsileidžia šitą informaciją, viskas, jinai dabar gimdys su skausmu. Nu, jau pagimdė, bet aš tą pusę spaudžiu, kad toks, kas iš jūsų girdėjot apie tokius dalykus, kad, pavyzdžiui, gimdant, sakysim, kartuojamas kažkokią informaciją, aš ten gimdau lengvai, ten be pastangų ir panašiai. Girdėjot, ne? O kas bandėt? Linkčiot galvą, ne? Nu ir kaip buvo? Ir galiu net labai pasidalinti, 2 kartus gimdžiau ir pirmas buvo iš tos serijos, kai... Iš Google serijos pirmas jo, buvo, o antras buvo... Serijos, viskas buvo su komplikacijom, viskas buvo blogai ir jie ten prisimint. O antra, aš jau su tavinti, man viskas labai gerai pavyks, man ir... lengvai ir buvo, nu, kaip diena ir net... Vat ką ir bandau pasakyti? Žodžiu, žmonė, atleiskit pertrauksius, bet aš, pavyzdžiui, pažįstu vieną moterį, ar ne, kuri gal nėra labai sąmoninga, yra... Nu, tiesiog kaip labai apie savo gimdymą galvojo, man tai viskas bus gerai ir mano vaikas bus labai ramus. Tai buvo 100% įsitikinus, bet buvo priešingai. Tai kaip tokie variantai? Paaiškinsiu šitą momentą. Prieš 1,5 metų ar 2 metus, reiškia, paskambino viena pažįstama ir sako, padaryk paskaitą mažaikius. Gerai, sakau, bet viduj gero jausmo nėra. Lemba, mažaikiai, toli, šalta. Viduj gero jausmo nėra. Nu, bet ką, nu, nori, užsisakė, nori kažką padaryti, sukūrėm eventą, paleidom bilietus, pardavinėjom bilietus, pardavėm daug bilietų, ten viskas labai gerai. Reikia važiuoti. Sėdame į mašiną, važiuojam vidurį autostrados mašiną. Nu, nieko, vat, nu nieko, išlipi variklis, yra, viskas yra padangos, nu, nevažiuoja, viskas, nors tai. Ir nieko, vat, tu bandai kurti ir nieko. Vidury šitos autostrados, tai dabar čia, kad išspręs tą problemą, kad atsidurt mažaikas, tai misija neįmanoma, nes iki paskaitos beliko gal 2 valandos. Tada šitą visą sprendimas toks, kad reiškia skambinami kažkokį ten tą draudimą, jie atsinčia iš Kauno mašiną, partempia, nu, visą dieną sugadinta ir taip toliau. Ir aš irgi ten mėgstu analizuoti, kodėl įsitiko taip mano gyvenime. Bet paskui, kai sąžininkai pasidėjau prie to, panalizavau, supratau vieną esminį dalyką. Aš pats susikūriau tai, kad tai neįvyktų. Tai ten gražinom pinigus, visą kitą, bet idėja tokia, aš nenorėjau tos paskaitos. Tai dabar į kurią pusę suku, jūs galit kartuoti, ką norit. Klausimas yra toks, kaip ten viduj iš tikrųjų tą jaučia. Tai dar kitaip reiškia, sako Biblijoje, kiekvienam bus duota pagal tikėjimą, aš truputėlį kitaip išverščiau, kiekvienam bus duota pagal vidinę vibraciją, nes mes žodžiais labai dažnai fainai išnekam, o čia bus taip, čia aš noriu taip ir panašiai ir panašiai, o yra kaip yra. A, vat yra taip, kaip iš tikrųjų jaučiate. Pateiksiu pavyzdį. Taip jau gavus, reiškia, ten, kur aš gyvenu, šalia yra toks kaimynas atsilupęs. Nu, atsilupęs, ta prasme, pas jį daug draugų atvažiuoja, jie tokie visi baigia 2 klases. Tai reiškia, jie kaip privažiuoja, tai va, taip mašina pastato, kad aš nebeišvažiuoju. Nu, ir pastoja, ten reikia eiti su jais koliotis ir taip toliau, ir taip toliau. Ir pas mane po truputėlį kaupėsi pyktis, nu, užknisa tą situaciją, užknisa. Vat pastoviai, vat neina kažkaip išvažiuoti ir nors tu ką. Aš suprantu, kad per savo tą tokį man tai nepatinka, aš kuriu šitą situaciją. Ir jinai tik tai didėja, tik dėl to, kad pas mane viduje dar labiau, reiškia, ten vibruoja ir taip toliau, ir taip toliau. Branguliu man sako, nu paleistų jį, paleistų jį. Stojam laukas, kad jo, aš jau jį paleidau, jau jį paleidau, paleidau. Vieną mašiną atvažiuoja, aš labai paleidau, 2 mašinas atvažiuoja, Jėzus man. Ir kurią pusę suko, tai žodžiais aš viską pasakau gražiai, bet iš tikrųjų realybėje, ta prasme, tos mašinas kaupės. Taip pat į kurią pusę suko, kol pas mane viduje neįvyko. Jo, tai va dabar antra istorija, jau čia senai 100 kartų yra pasakota, bet esmė tokia. Aš kažkada irgi labai lėkiau į Kauną, skubėjau ir vienu žodžiu ten, kuo aš labiau skubu, tuo daugiau tų mašinų kaupėsi, ne? Tai reiškia, mano tavo vibracija yra, žiūrėkit, va, kokia vidinė vibracija? Neskubėjimas vibracija yra, o baimė pavėluoti.
Jo. Tai dabar kas ir gaunasi, reiškia, mano baimė pavėluoti, kaip mano vidinė vibracija, ir yra patvirtinama tų, kurie man užblokuoja tą pačią mašiną. Ir aš ten tada tiek buvau susiparinęs, nes aš pavėlavau, ir po to, kas gaunasi, reiškia, nu, ten buvo problema su pensininkais. Vat aš tik įvažiuoju į miestą, ten pensininkas manęs laukia, žinai, ir jisai važiuoja preciziškai, tarsi 49,2 km per valandą, nes jos pedometras daugiau nerodo, ta prasme. Nu, ir jisai vat kažkur tai čia. Va, ir aš jau tą vieną bandau aplenkti, ta prasme, kitas pensininkas, ką tu? Nu ir mes ten vėl iš paskos, ta prasme, sakau, tą dieną pavėlavau. Bet ant tiek buvo susiparinęs, ta prasme, ir būtent ant tų pensininkų, kurie labai lietai važiuoja. Bet žiūrėkit, kokia mistinė istorija yra. Ir aš jau suvokiau, kad čia mano bėda. Tada, reiškia, pritaikiau visas paleidimo technikas, susiradau, kur mano kūne yra ta baimė, kaip jausmas, reiškia, viską paleidau, viskas. Nu ir kažkuria prasme išnyko tie pensininkai. Tikrai, tų užblokuojančių nebėra. Bet vieną kartą su kažko važiuojam į paskaitą į Vilnių ir mes išsikalbėjom irgi apie tas baimės, kažkaip išėjo netyčia. Tu suprantis, gal man tie pensininkai. Blemba, žiūri iš kapinių, žiguliukas jau. Suka jau, suka. Na, tiesiog laukia. Dėl ko laukia, va aš dabar susiparinau, ta prasme, ir iš karto aš jį gaunu, žinai. Ir iš karto aš jį gaunu. Tai va, tik kurią pusę suko, kartokit, ką norit. Jūs ten tokie, nokie, dar kažkokie, tai kol čia nebus to atitinkamo jausmo, tol rezultato nebus. Jo? Tai dabar va antra technika, kurią galite užsirašyti, jeigu norite užsirašyti. Turit bet kokią baimę, nu kažkokią, va, tu bijai darbą prarasti. Ne, aš supratau, ko aš bijau. Aš jau nebuvau reakcijos, kad aš neteksiu baimę. Tai viskas, skambina mamas, o, nekeliam. Tai va, šitą visą, arba gali meluoti. Skambina mamą, dirbu mamą, negaliu kalbėti. Pusė 12 vakare. Dirbu. Sprendimas yra, šitą visą, turit bet kokią baimę, nes man reikia, kad jūs pabandytumėt, jo? Nu, turit kažkokią burų, tėvų baimė, ta pati baimė. Turit bet kokią baimę. Ne, aš jau čia išdaviau pačią techniką, bet aš trumpai papasakosiu, reiškia, jo? Dabar leiskit savo užsimerkti. Visų pirma, tiksliau, stop. Aš jau biškį skubinu, jo. Prisiminkit tą bet kokią baimę. Nu, bet ko, avarijos, pinigų netekimo, nepritekliaus, bet kokią baimę, kokią jūs įsivaizduojate, ne? Tai dabar, kai prisiminėt tą baimę, reiškia, leiskit savo užsimerkti ir dabar savo dėmesį, leiskit į apačią, ta prasme, nuo pirštų kojų galiukų, po truputėlį per visą kūną kilkit į viršų ir skanuokit visą savo kūną, bet visą tą laiką, reiškia, galvodami būtent apie šitą baimę. Ir pabandykite atrasti kūne, kur yra tas jausmas. Nes visi jūsų jausmai, kūno atmintis tai yra jausmas, emocinis intelektas tai yra kūnas. Ta prasme, viskas yra pas jūs kūne. Kiekvieną kartą jūs kažką pajutat, pyktį, neapykantą, dar kažką, ta prasme, viskas nusėda jūsų kūne. Ja? Nes koks yra įdomus momentas, reiškia, jeigu mes per galvą suvokiam problemą ir bandom paleisti iš galvos, paleidžiam, bet kūno atmintis neišsivalė. Ja? Tai dabar vat, prisiminkit tą pačią baimę, skanuokit savo kūną nuo pirštų galiukų iki pat viršugalvio ir kai susirado tą vietą, reiškia, kur yra ta būtent baimė, kas tebe būtų, gali būti vorai, gali būti tėvai, gali būti, nežinau, nepriteklius, dar kažkas. Tai nesvarbu. Kai dabar susirado tą vietą, jo, susirado tą, ne? Nu ir stebėkit dabar tą jausmą, reiškia. Ir koks yra įdomus dalykas, reiškia, ta baimė būtent sėdi ten ir viskas, ką dabar jums reikia padaryti, reiškia, nukreipti tą baimę savo sąmoningą dėmesį. Tiesiog ją stebėkit. Tiesiog stebėkit. Ir koks bus įdomus dalykas, reiškia, jums ją stebint, jūs turit pradėti matyti, čia ne dėl to, kad aš pasakiau, bet tai tiesiog vyksta savaime, kad to jausmo intensyvumas po truputėlį mažėja. Tiesiog ją stebint. Ir kai visi pabandėt, galit po truputėlį atsimerkti. Pavyko? Intensyvumas mažėja? Ir kuo didesnė yra baimė, tuo daugiau kartų reikės pakartoti tam, kad tas jausmas visai išnyktų. Bet finalas turi būti toks. Jūs į tą vietą žiūrite, ta prasme, į tą, kur ten turėtų būti tas, pačio jausmo jau nebėra. Tai reiškia, ta prasme, kai išnyksta visiškai jausmas, jūs ištyrinėt kūno atmintį. Klausimas kitas yra, kurioje kūno vietoj buvo? Krūtiniai. Kurioje kūno gerklėje buvo, ne? Galvoje buvo, ne? Kur dar buvo? Galvoje. Pilve buvo. Žiūrėkit, koks yra įdomus momentas, reiškia. Pagal tą vietą, kur pas jūs yra tas jausmas, galima pasakyti, kokią problemą jūs turit su tuo jausmu. Ką tai reiškia? Jeigu, ta prasme, turite kojus, reiškia, jūs su ta problema neišdrįstate arba neišdrįstate žengti kažkokią tai žingsnį. Tiesioginė psichosomatinė reikšmė. Jeigu turite tą problemą pilve, tą jausmą vadinkim taip, ne? Tai tas automatiškai sako, kad jūs tos problemos iki šiol negalite suvirškinti.
kažko tai, kas yra susijęs su tuo. Nes čia tiesiog mes turim skrandį, ta prasme, tai reiškia psichosomatinė prasme, čia yra tas virškinimo centras. Tiek energetiškai, ta prasme, tiek fiziologiškai. Krūtinės sritis, tai yra susiję kažkas pas jūsų emocijom, nes čia ir vėl širdies yra teritorija, tada automatiškai reiškia jūs emociškai to kažko negalit priimti, suvirškinti ir taip toliau. Bet sprendimas yra būtent per emocinį lygmenį. Čia sprendimas yra, ta prasme, per situacijos priėmimą. Čia yra per veiksmą. Ja? Dabar šitą visą, pas visus, pas ką buvo galvoj, tai pas jūs yra intelektualinis problemos nepriėmimas. Tai irgi per tą patį intelektą, reiškia, yra ir sprendimas. Ja? Nebereikalo, bet kokia kūno vietai būna. Ta prasme, kiekviena konkreti problema arba dar kitaip jausmas, kuris yra susijęs su tuo, jisai turi konkrečią vietą savo kūne. Ir va ta konkreti vieta, tai yra jūsų kūno atmintis. Kai su vyru išsiskyrėt, kuris buvo asilas, alkoholikas ir toks yra moks, ta prasme, jums vis tiek skauda. Nors protų jūs suvokėt, blemba, taigi buvo tokia didžiulė problema. Ir ačiū Dievui, kad išėjo. Vat iki šitos vietos viskas yra ok, o skauda ir nors tu ką. O ką skauda? Skauda kūno atminti. Tai vat kiekvieną kartą, prasme, kai, sakysim, subirėjo santykiai, pirmas dalykas, ką reikia padaryti, ta prasme, reikia pabandyti padirbėti su kūno emocinė atmintim. Jo? Nes jinai yra konkrečiai kūnė. Šiai dienai, nežinau, jau kokį turiu, nebeskaičiuoju, bet turi daug sėkmės istorijų. Gal turit pažįstamų, pas jūs tikriausiai to nebus, nes jūs esat paskaitoj, bet gal turit pažįstamų, ta prasme, kurios turi pavyzdžius vyrus? Visus, ir mano. Ir mano. Kaip išgydyti vyrą nuo pavydo? Nu, turi auksinę metodiką, ta prasme, kurios niekur nėra, bet jinai veikia vat, būtent šito principu. Ir šita visa, kaip jinai veikia, viskas, ką reikia tam vyrui padaryti, nu, jis, aišku, turi suvokti, kad jis turi problemą, nes jie dažnai sako, ne, man nesivaidena. jiems vaidenasi, bet jie sako, man nesivaidena. Tai klausimas toks, kaip tą problemą reikia išspręsti. Dalinai, kaip per tą patį ežiuką, bet principė per tą patį emocinį, reiškia, suvirškinimą. Kaip jisai veikia? Tas vyras turėtų kiekvieną vakarą atsigulti lovoj ir sąmoningai paskui suvokdamas, kad jis dabar tai darys, jis turi savo tą antrą pusę įsivaizduoti su kitu. Vat taip, kaip jisai bijo. Ne, ten nereikia jokių išdikavimų, ne, tiesiog, kad dabar jis stovi šalia teatro, jie nieko nedaro. Nes paprastai taip ir būdavo, ta prasme, jinai praėjo pro kiemą, ta prasme, jis sako, tu jo permėgoji. Jis sako, nu aš lankiau gimnastiką, bet ne iki tiek, ta prasme. Va, tai kurie pusės spaudžia, reiškia, jisai turi įsivaizduoti ir ten iš karto tas pavydo jausmas ir iš karto jisai išlenda. Va, ir čia dabar va, labai svarbi detalė, reiškia, reikia sąmoningai tą situaciją ir tą, ypatingai tą jausmą, kurį tu jautiesi stebėti. Nu, ilgiausiai užtruko, nes vyrukai buvo jau apie 60 metų, ilgiausiai užtruko 2 savaitės. Bet po to vyrai daros nebe, jie priima tą jausmą. Lygiai taip pat, prasme, su merginom. Jeigu jūs esate ta mergina, kuri pavydi savo vyru ten, nežinau, šluotai, jo, tai šita visa, lygiai tas pats žaidimas. Esmė ta pati. Tik tai sąžininkai, kiekvieną vakarą, prasme, kol jausmas pasidarys nulinės reikšmės. Nulinės reikšmės, tai reiškia, nu, ir vėl to. Prašau. Neprisitrauksiu paskui tiek dienamas 2 savaitės energiją, kad tu tavo laikomėga vyro sukirta, tai čia energijos nepridėsi tavęs tiek? Ne, tu nepridėsi, dabar pažiūrėkite. Čia yra tik stebėjimas. Jo. Pavydžiam žmogus stebėjimas. Ne, nu tai va būtent, ta prasme, iš pažiūrėjus žiūri ir, pažiūrėjau, jų atsiliepimai, ne, jisai sako, blemba, aš net negaliu pagalvoti apie tai. Klausyk, sakau, tu vis tiek dieną halicinuoji, nu, ta prasme, vis tiek to vaidenasi. Nu, tai davai, sakau, naktį sąmoningai pasivaidenka, ne. Tai pirma dalis. Antra dalis yra ta, kad, nu, jisai suvokia, kad turi problemą ir čia dabar kas gaunasi, iškai, žiūrėk, vat, kaip ta pati baimė. Ir iš tikrųjų klausimas toks, dėl ko yra tas pavydas, jūsų nuomonė, vat, koks mechanizmas už to yra? Nepasitikėjimas savim, kuris paremtas kuo? Baimė, kad tave paliks, arba baimė praves, kaip jūs minėjote, prasme, esmė yra ta pati, bet mes vėl grįžtame į tą pačią baimę. Tai vat aš ką ir manau pasakyti, prasme, kai jisai nebijos, kad jį paliks, pačio palikimo fakto nebelieka. O klausimas yra atsakymas į jūsų klausimą, iškai, kodėl palieka. Tai jisai bijo, jisai halucinuoja, automatiškai jisai žaloja tą žmogų. Nu, priekaištaudamas, kontroliuodamas ten ir panašiai. Nu, tada anksčiau ir vėliau ta situacija ir susikarė. Va to, ko jisai bijojo, to palikimo fakto, ta prasme, jisai ir įvyksta. Bet ne dėl pačio palikimo fakto, dėl to, kad tas žmogus jau nebegalėjo apsikęsti. Tai automatiškai ta pati realybė realizuojas, nes jo baime tai jinai būna ir patvirtinta. Tai dabar va čia, jeigu sudėsim va tą ežiuką, tą emocinę kūną atmintį, čia ir gaunus, reiškia, jisai sąmoningai pats sau leidžia įsivaizduoti, žiauriai raunas togus ten, žiauriai skauda ten. Paskutinis, sakau, buvo vyresnis, tai aš savo, ką tu čia sako, nesam.
sakau, tu pabandyk. Ir jisai pabandė 2 savaites, ta prasme, sakau, jam suveikė. Tai va, tikrai pasispaudžiu, čia ir buvo, kad, žiūrėk, va, dabar jeigu čia, pavyzdžiui, yra baimė, ta prasme, aš nuo jos nusisukęs, tai va, jinai automatiškai ir didėja. O ką jisai dabar padarė, nieko, ta prasme, pačios realios situacijos nėra, jisai tiesiog ją atsisuko. Ir žiūrėdamas, ta prasme, savo sąmoningų dėmesį, jisai paprasčiausiai ją tirpdo. Ir tokią formą tai pasinaikina. Nu, tikrai, sakau, veikia stebuklingai. Čia, va, įrašinėjusimas, tai... Pasibandykit, sakau, čia iki skausmo faina, paprasta, elementari metodika ir tikrai veikia. Nes gyvenime, reiškia, yra 2 paprasti dalykai. Pirmas iš jų tai yra, arba aš esu automatinė programa, arba kažką pasakiau, ten tėvų bijau, suvokiu, nesuvokiu, sakau, čia esmė yra kita. Ir yra sąmoninga programa. Kas reiškia sąmoninga programa? Neikite tas visas nesąmonės, kad sąmoningumas tai yra nuvažiuoti 2 kartus per metus į Master of Call, matyti pažydrūną, ten nusipirkti jo knygą, ten gauti parašą, tai čia iš vis gera karma. Ne. Sąmoningumas tai yra, aš su savo 100% dėmesiu kontroliuoju situaciją. O ką reiškia kontroliuoju situaciją? Nu, va, klausimas jums. Kiek dažnai per dieną savo pasako stop minčių prasme? Nu va, žmogus jau dirba su tuo. Į kurią pusę susispaudžiu, o čia klausimas ir yra toks. Juk, pavyzdžiui, paimkim tą patį pavydą, bet kokią ten tą kitą mintį, kaip su jom būna. Nu va, atėjo ir jinai dirba savo darbą. Ir jeigu aš ant to neuždėsiu sąmoningo dėmesio, tai reiškia, neperimsiu šeimininko rolės, tada jinai automatiškai mane valdys. Nes, pavyzdžiui, paimkim tą pačią konfliktinę situaciją mano su tais pačiais pensininkais. Nu, kai jau čiainikas užverda, ten jokio tokio, čia sveika, nesveika, bus avarija, nebus avarija, ta prasme, kiek jie metų, kada jį laidosim, ne, tu tiesiog verdi visas tame ir nori jį supliešyti. Bet tada gaunasi kas, va ta emocija, kuri pas mane užverė, arba ta mintis, kuri pas mane užverė, jinai mane valdo, ne aš ją. O kas per dieną, sakysim, 3-5 kartus sako, pasakau, stop, kas čia per nesąmonės, apie ką aš čia galvoju, ir dabar, vat, ką aš noriu galvoti, ką aš noriu veikti ir panašiai, aš kontroliuoju šitą gyvenimą. Tai lygiai taip pat yra su tom pačiam baimėm, ta prasme, pasamoninė prasme jos gali veikti. Subrangiausia čia buvo nesenai toks vietinės reikšmės mini konfliktas. Ką reiškia mini konfliktas? Nu, jinai turi tokių įdomių tendencijų, reiškia, jinai pasiema ten kažkokį, nežinau, naujienų portalą, kaip pavyzdys, ta prasme, susiranda kokią nors tokią įdomią naujieną ir sako, vat, gali būti taip ir taip. Ir ten pagrindas yra baimės. Aš sakau, klausyk, brangiausias, sakau, tu man net nekalbėk apie tai. Sako, kodėl? Nes taip, jinai mane kaip ir informuot, nori apsaugot nuo kažko ir panašiai. Ne, sakau, tu jeigu tą mintį leisi mano programą, tada yra tikimybė, va čia kaip tas vaikas, kuris bėga per pievą, ta prasme, stop, apirsi ir aš apirsiu. Nes kai aš žinosiu, kad yra tokia liga, nežinau, girdėjot, negirdėjot, reiškia, yra toks vienas, negalima sakyti, galbūt pavardės, viešai žinomas psichiatras, reiškia, Vilniui. Ne, labai žinomas psichiatras, jo, rodo per televizijas ir panašiai. Ir pasinamė yra tokia didžiulė biblioteka knygų. Jo vaikas, neturėdamas ką veikti, pasiėmė vieną iš tų knygų ir išsiaiškino, kad yra kažkoks ten toks sindromas, dėl kurio vaikai nenori eiti į mokyklą. Nu ir jisai pradėjo, reiškia, nebeiti tą mokyklą. Nu, subėgo tėvai mokytojai, sako, kodėl tu neini, nu yra toks sindromas. Tai jisai sužinojo, kad yra tokia liga. Nu, aišku, čia jam buvo, reiškia, tas nu, specialus pasiteisinimas, bet į tą pusę ir sakau, kol aš nežinau, man galva neskauda. Ir čia yra ta prasme auksinė išmintis, kuria prasme. Vat, kas namie žiūri teliką? Jūs, mano draugai, žiūri teliką? Mano draugai nežiūri teliką. Į kurią pusę suko... Taigi ten yra iš principo ištisinis programavimas tam pačiom baimėm. Paimkim tas pačias naujienas, ne? Jeigu sąžininkai, pavyzdžiui, 5 metus, ką aš ir darau, reiškia, nežiūriu tų pačių naujienų, o dabar taip gavosi, reiškia, vasarą turėjau polisiauti šventojoje, tai Jėzus Marija, jau baisu, bet šitą visą, nu ten vis tiek yra tas telikas, nu kažką ten telefono pasileidė ir taip toliau. Nu ir tu nori, nenori, būna ten tie anonsai tų pačių žinių arba tas pačias žinias parodo. Aš pažiūrėjau žinias, aš galvoju, aš noriu emigruoti. Nu baisu gyventi Lietuvoj. Baisu. Jo? Ten... Pradėkim nuo mėtymų iš šulinius, ten paskui virusas yra pirma naujiena, virusas yra paskutinė naujiena. Jėzus, mario, aš... Ir dėl ko? Visos naujienos, arba dar kitaip ta pati televizija, yra paremta tik tai tom, kad skatinti jūsų baimės. Įsivaizduokite, prasme, yra naujienų portalas. Marytė gimė trinukai. Daiva gimdė be skausmo. Kokia čia dar gali būti? Ta prasme, tik tai geros naujienų. Nu, kaip neįdomu, nu. Bet kai tu žinai, ta prasme, kad yra virusas, kad yra baimė, kad tu gali būti senatvėje be pinigų, kad tavo grėsia klimaksas, ta prasme, jeigu tu nepirksi šitos dantų pastos, tau bus šakės, ta prasme, tavo dantis išeis patys. Į kurią pusę aš sakau, ar tai būtų reklama, ar tai būtų naujiena, ta prasme, viskas iš principo remiasi ant baimės. Ir aš noriu, kad suvoktumėte, reiškia, tą pirago dydį, ant kiek baimės mus valdo. Ja? Grįžtam prie tavo baimės tiem patiem tėvam. Šiai dienai tu gyveni su tėvais? Ja. Ačiū Dievui. O kodėl tiek daug įtakos tau turi tėvai dabar, kai tau 28 metų? Dabar, kad mes gyvename labai artimai, visi bendravimai, visi labai atvirmi vieni kitiems.
Tai artumas yra gerai, bet šitą visą, jie dar vis kažkaip kontroliuoja tavo tą. Nu, ką tu veiki, kad tu valgai, kodėl tu... Nu, tiesiog jie labai pergyvena, iš tikrųjų labai išgyvena, jeigu kažkas atsitinka mums, jie labai džiaugiasi ir kartu labai išgyvena. Ir jie visą laiką labai bijojo, stresavo dėl darbų. Ir aš kai netekau darbo, aš labiausiai bijau paskambinti tave pasakyti, nes aš turiu pasakyti, nes mes atviri vienas su kitu. Aš nebereikalą paklausiu tavęs apie tavo tėvus. Oi, tuoj paaiškinsiu, kodėl. Jeigu kalbėti apie gyvenimo prioritetus, o prioritetai yra tokie. Darbas, draugai, vaikai, vyras, tėvai. Kas čia dar gali būti? Tavo nuomonė, pas tave gyvenime pirmoje vietoje yra kas? Šeima. Šeima pirmoje vietoje. Tai pas tave pirmoje vietoje yra šeima. Nu, dabar, jeigu reikėtų antrą vietą išskirti, kas tai būtų? Darbas. Antroje vietoje pas tave būtų darbas, ne? Ok, trečioje vietoje kas? Finansai, pinigai, nu, nežinau. Finansai, gerai, gerai. Ketvirtoje vietoje kas? Draugai. Draugai, ne? Jo, draugai. Nu ir ten paskui visi kiti, ne? Ten sociumas, giminės, ten ir panašiai, ir panašiai. Va, klausimas toks. Jeigu mes kalbam apie meilę savo, kai meilė savo yra trijų formų. Pirma forma tai yra, reiškia, aš myliu save per įtikimą kitiems. Nu, va, tiesiog yra tokios motinas teresės, kurios sako, pirmą vyrui, vaikui, ten šuniukui ir visa kita, o jau paskui tik tai man. Neseniai teko vesti paskaitę, reiškia, Utenoj. Ta pati tema buvo, tai mergina sako, pas mane pirmoje irgi yra šeima. Aš jos klausiu, o kada tu randi laiko savo? Aš sako, ketvirtas įkeliu, sako, paskaitau, sako, ten pasidažau, sako, šeštą jau kepu blynus. Nes pirmoje vietoje pas irgi yra šeima. Tai va, tai klausimas toks, kiek laiko praleidi su ta šeima? Tu čia šeima turi minį tavo vyras, tavo vaikai, ne? Na, ir santykinai galima... Dabar jau tai. Ir santykinai galima skirti tavo tėvai, ne? Nu. Kiek laiko skiri šeimą, kiek laiko turi savo? Proporcijam pasikalbėkime. Fifty-fifty. A, tai visai neblogai pas tave. Tai klausimas yra toks. Jeigu mes suvokiam, kaip čia pasakyti, reiškia tos vadinamus gyvenimo prioritetus, ar nelogiška būtų, kad, pavyzdžiui, pirmoje vietoje esi tu visų pirma? Ir tik paskui šeima. Dėl ko? Ne dėl to, kad tu turi savo, pavyzdžiui, skirti 60 laiko, 80, ne. Ne apie tai kalba. Bet šitą visą, čia matyt, galbūt neteisinga, tu visai supratai klausimą. Nes ten, kur, pavyzdžiui, pas tau uteniškę, utenietę, kaip čia teisingai būtų pasakyti, nu, iš ten, kur gyvatės yra. Pas ją, reiškia, šitą visą, pirmą kartą tai buvo šeima ir jinai iš tikrųjų buvo ta, nu, grubiai kalbant, reiškia, tarnaitės pozicija, kuri visai neturi laiko savo ir turi tą laiką savo vok nuo kitų, žinai. Jeigu pas tai 50-50, tai viskas yra tvarkoje. Bet šitą visą, pagal prioritetus gyvenimo, pirmoje vietoje pa žmogų turėtų būti aš. Dėl ko? Visi girdėjo tą vaikišką pavyzdį, kad, reiškia, jeigu skrendi lėktuvu ir tau ten iškrito deguonės kaukė, tai pirma ne vaikui. Nes pas ją gautis, reiškia, tos deguonės kaukės alegoriją, kad visų pirma būtų šeimai ir tik paskui savo. Tai tam, kad tu patiktum, įtiktum ir tam, kad tu padarytum kitus laimingus, visų pirma, laiminga turi būti pati. Ir tas laiminga nėra per kitus. Nes aš garantuoju, kad tavo vyras apie tai turi kitokią nuomonę. Nu, ką reiškia kitokią? Ta prasme, vat, jeigu tu ten... kokį čia pavyzdį pateikti? Nu, vyras sakytų, kad aš daugiau laiko savo skiriu negu šeimai. Nu, va, vyro nuomonė tu per daug laiko skiri savo, ne? Vaikų nuomonė tu nepakankamai laiko su jais žaidi. Tėvų nuomonė, tu kažkodėl labai dažnai keiti darbus, ta prasme, taip, kurią pusę aš sakau, tu gali stengtis, kiek tu nori, tu vis tiek nepatiksi kitiems. Tai vat vienintelis žmogus, kuriam tu turi patikti, ta prasme, tai esi tu. Ir tik tada, kada tu patiksi savo, tik tada tu patiksi kitiems. Antroje vietoje yra darbas. Kiek vaikams metų? Neegzistuoja. Ai, neegzistuoja vaikai. O, tai tvarkoj. Antroje vietoje tada gali būti darbas. Nes kalbant apie tos prioritetus, reiškia, jeigu pas merginą antroje vietoje darbas, tai vaikus augina tėvas. Dėl ko vaikus augina tėvas? Nes pagal prioritetų sistemą, reiškia, antroje vietoje pas... Ai, stop. Tavo vyras tavo ištikimas? Taip. Rimtai? Aš grįšiu į Uteną ir papasakos tą vieną istoriją. Mes ten su jėjom, reiškia, pas ją vyras buvo... Tik tai jau čia kita mergina buvo, jo? Pas ją vyras buvo penktoje vietoje. Ir aš jūs klausiu, sakau, ištikimas, pasirodo, du kartus buvo neištikimas. Ir žinai dėl ko? Nes pagal prioritetų sistemą, reiškia, pas ją vyras buvo ketvirtoje ar penktoje vietoje. Kažkas tai tokio. Tai dabar, jeigu pas tave antroje vietoje yra darbas. Ne, tai aš jau... Ai, tai teisingai, pas tave gyvyras yra...
Supratau, supratau. Tai jeigu mes dėliojam tos prioritetus teisingai ir gautis, reiškia, pirmoje vietoje esi tu, tai antroje vietoje pagal logiką būtų? Vyras. Alo, vyras. Taip ir yra? Taip. Tadam. Trečioje vietoje kas? Darbas. Ne, nu tai šeima, tai tėvai tada darbas būtų. Stop. Ne. Ne? Šona tėvus atskirdavo. Tu gyveni su vyru. Taip, padarykim, bus paprasčiau, biškai matyti, ne? Tai pirmoje vietoje yra aš. Antroje vietoje yra tavo, nu, vadinkim, taip reiškia antra pusė, ne, jeigu mes versim į kitą antrą pusę. Kaip? Ne, tai pavyzdys ir bus su vaikais. Su vaikais yra toks įdomus dalykas, reiškia, kad vaikai kartais išimties tvarka pas moterį gali būti antram šitam, bet labai trumpai. Kas yra tas labai trumpai? Aišku, priklauso nuo vaiko, yra jautrių berniukų, jautrių mergaičių ir taip toliau, bet techniškai, ta prasme, neilgiau kaip iki 3 metų antram žiedui. Paskui vėl turi grįžti vyras. Nes šitą visą pagrindinį žmogų, su kuriuo jūs prašau. O jeigu vyro nėra, arba jis įskyrė, kas antram? Vis tiek vaikai negali būti antram žiedą, paaiškinsiu kodėl. Klausimas jums. Kiek jums buvo metų, kai jūs išėjote iš savo tėvų? 15. Paplojam. Jis 15 metų pradėjo savo verslą. Ne, iš tikrųjų, sakau, ta prasme, anksti pradėjo dirbti kelių kepurę. Bet šitą visą, man tas 15 dabar galvoju. Bet kokiu atveju vaikų prisirišimas šitam antram žiedė sugadina vieną tokį labai įdomų reikalą. Kas turit vaikų, pakelkit rankas? Nu tai daug kas turit, ne? Tai žiūrėkit, toks įdomus dalykas, ta prasme, kai vaikus prisileidi per arti, vaikai 110% pavirsta į erkę. Paaiškinsiu, ką turiu omeny. Kai vaikai yra per arti, o mes žinom tą intenciją, kad jie turi išeiti, ta prasme, čia būdami per arti, tai iš principo jie gaunasi, kad pakeičia tą patį partnerį ir automatiškai anksčiau ar vėliau užlipa ant galvos. Ką daryti, kad taip nebūtų, nes taip ir yra, kaip jūs. Ne, tai, bet palauk, tas užlipimas ant galvos yra kol kas tik tai gėlytis. Tikroji kaina bus truputėlį vėliau. Kas yra truputėlį vėliau? Visos bylos, kurios vyksta dėl to, kad vaikai, reiškia, nori nukvailinti savo tėvus, tai reiškia pasakyti, kad mama jau nebegali valdyti to buto, to sodo ir panašiai, ta prasme, vyksta tik tai dėl to, kad čia dažniausiai būna vienturtis vaikas, kuris irgi augo be tėvo ir mama tą vaiką nemylėjo, o buvo įsimylėjusi. 100% istorija. Jo? Tai tada ta mama palieka vieną ir be nieko ir greičiausiai tai bus senelių namuose. Vaikus, didžiosiam raidėm, jo, vaikus reikia mylėti, bet jų negalima įsimylėti. Vaikai atėjo tam, kad išeit. Taškas. Jūs visi išėjot per savo pavyzdį, matykit. Aš dar augau tokiais laikais, kai reiškia, jeigu kažkas statydavo namą, tai statydavo tokį 300 kvadratų. Tokia, iš priekio pilis, iš galo pilis, ta prasme. Klausimas visada būdavo, kodėl. Nu, vaikai paauks, vaikai čia gyvens. Tai reiškia, tais laikais su tais butais, namais, galimybėm, vadinkim taip, kreditais buvo pakankamai apribota, tai automatiškai tikės, kad gyvens vaikai. Bet netgi tada, kai nebuvo tos galimybės, reiškia, laisvai gauti tą patį butą ir visą kitą, tie vaikai vis tiek negyvendavo. Dėl ko? Nu, tai tiesiog techniškai yra neįmanoma. Nes ir pas gyvūnus tas pats yra. Kaip, pavyzdžiui, gimsta pas liūtus tas liūtukas, reiškia, jeigu, ta prasme, nuo tam tikro amžiaus liūtukai nepasitraukia, ta prasme, liūtas ateina ir panaikina savo konkurenciją. Jo? Bet tai čia ne konkurencijoje esmė tame, kad reiškia, vaikas pasiekęs tam tikrą amžių su tėvais yra pasmerktas konfliktuoti. Vienai par kitai. Jeigu vaikas nekonfliktuoja, ta prasme, jau yra bėda. Kuria prasme yra bėda, va ten kažkas sistema jau yra sulaužyta, ta prasme, tai reiškia, vaikas neišmoko stovėti ant savo kojų ir automatiškai čia bus tas globotinis, kuris gyvena su mama ten iki pat pabaigos ir taip toliau. Tai čia daugiau negu iškreiptas reikalas, jo. Bet šita visa, vaikai atėjo tam, kad išeiti. Antram rate jie gali būti labai labai ribotai. Iki 3 metų, kol jiems reikia tos pagalbos, tos mamos rankos ir taip toliau. Yra išimčių, tikrai yra išimčių. Kita kart mergaitės yra jautresnės, galima truputėlį ilgiau ir panašiai. Galima su ta lemputė ir be tos lemputės. Ne, nu, jeigu vaikas bijo, tai mes, jeigu sakysim, jį drausim ir dar kažkaip bausim ir sakysim, dabar tu miegok čia tamsuoti, mes tas baimės tik tai didinsim. Ne. Baimė su vaikais labai svarbi technika yra. Baimė su vaikais reikia valgyti mažais gabaliukais, tai pirma dalis, o antra dalis yra. Kalbant apie vaiko baimės, reikia naudoti atvirkštinį veidrodžio metodą. Kas yra atvirkštinis veidrodžio metodas? Pavyzdžiui, vaikas sako, bijau tamsos. Dabar, jeigu mes apie tai kalbėsim ir tai akcentuosim ir galbūt ten per daug dėmesio tam sudėsim, mes iš principo, netgi bandydami likti padaryti gerą darbą, skatinam tą vaiką bijo tos pačios tamsos. Dabar šito visą klausimas, kaip veikia tas atvirkštinis veidrodžio metodas. Principas yra labai paprastas. Jūs vietoj to, kad dėtumėt dėmesį į tai, ko vaikas bijo, pabandykit dėti dėmesį ten, kur vaikas nebijojo. Čia iš principo, jeigu kalbėti apie auklėjimo sistemą, auksinė vaiko, nežinau, užauginimo ten kažkokia gera formulė, tai yra paprasta.
matykit pas vaiką ne taip, kaip yra, ir čia nereikia savo išsikraipyti vaizdo, o matykit tai, ką norit matyti. Arba dar kitaip, tarsi, jūs pasirenkat. Arba pas vaiką matot plius, arba matot minus. Jo, chrestomatinė istorija, va čia, nežinau, 100 kartų supasakojęs, kur čia Kaune prie bazės, reiškia, buvo vasara, batu taip pripusti, vaikai ten čia žinėja ir panašiai, ir panašiai. Tai mes irgi tiem sumažuoju, jam tada buvo ten 3 ar 4, aš nepamenu, jau mažiukas buvo. Bet šitą visą, jisai užsiripa ten viršui, čiuožia ir labai aukštas tas batutas, tai reiškia, kai jisai nučiuožia, jisai turi atsikelti ir eiti, nes jeigu neįs, ta prasme, kitas atsičios, duos per kojas ir bus popa, kaip vaikams sako, ne? Tai šitą visą, nu ką, visi atsikeliu, visiems pasakyti ir visi eina, žinai, staigi nučiuožia ir kiek įmanoma greičiau nubėga, žinai, kad kitas galėtų čiuožti. Nu ir ateina vieni tokie tėvai, jauni pakankamai, reiškia, atsiveda tą vaiką, tas vaikas užlipo į viršų, nučiuožia ir nučiuožia jis ten. Nu, kaip parke, ta prasme. Ir tas prižiūrėtojas ir sako, tėvam, pasakykit, kad pasitrauktų, nes kitaip bus bėda, žinai. Tėvas į vaiką vardu. Asilė, sako, eik, sako, eik, sako, giparčiuoš, sako, be kojų paliks. Atsisukai savo žmoną ir jie būtų šnekas. Nu, mūsiškis, va tai lohu lohas, nu. Tai dabar klausimas jums, va tas vaikas, jis kažkom blogas? Ne. Tie tėvai iš jo padarė asilą, ta prasme, jau nuo pat mažens fiksuodami, kad jis ten kažkoks žeplesnis ir taip toliau. Bet projektuodami tas savo nesąmonės ant jo, jie iš principo kalba apie save. Patys buvo žiopliai tik tiek, kad dabar jau saugo mandri, ta prasme, o kad ten mokykloje stumdė, aš garantuoju 100%. Nu, bet čia jau veidos kita. Ne apie tai kalba, bet esminis dalykas yra toks. Iš jo užaugs tik tai tas, ką jie mato. Tai paimkim jūsų vaikus, ta prasme, ir čia nereikia tokių iliuzijų, žinai, nes aš esu irgi susidūręs su to, kad kai kurios mamos sako, nu maniškis, tai bus kompozitorius. Sakau, tu nuvesk prie pianino, sakau, duok pačiapinėj dar, ką nors. Tas vaikas nuėjo ten padaužė, ta prasme, pasirodo meška buvo ten užlipus, prirūkė ir dar primėtė cigarečių, ta prasme, nieko jis ten negirdė. Nu, čia tik mamos fantazija, nereikia fantazuoti. Bet šitą visą kiekvienas vaikas turi kažkokį tai konkretų talentą, ta prasme, jam kažkur sekasi ir klausimas toks, ką jūs keliat. Nes klausimas jums, vat, mamos, ne? Ką dažniau darot, kritikuojat ar giriat? Akis nuleidu, nu, giriam, jo, pagiriam. Nes esminis dalykas yra toks. Kiekvienas žmogus, vat jūs esat kiekvienas žmogus savyje turi ir pliusą, ir minusą. Jūs tikrai turite ir gerų savybių, jūs tikrai turite ir blogų savybių ir taip toliau. Tai dabar žiūrėkite taip, ta prasme, jūsų vyras sako, va, mano žmona apsileidusi, mano žmona ten višta, ten tokia. Ateina jos draugės ir klausia, vat kaip yra jinai, ta prasme, draugės sako, nu viskas su jie fainai, vaišinga, rūpestinga, ten, ta prasme, pasidalins viskuom, ten padeda, patarė ir taip toliau. Tas pats žmogus. Tai reiškia, ta draugė, ta prasme, matė pas ją pliusus, vyras kažkodėl pasirinko matyti minusus. Tada ta žmona patampa to pačiu minus. Bet klausimas toks, su ja, kaip su žmogum kažkas pasikeitė, ne. Jisai sau leido, bet jeigu įsivaizduoju, tai yra taip. Aš moku piešti, jo. Nu, čia turėjo būti bičias, bet išėjo pana. Nu, kažkaip tai jo. Kažkokas. Bičias, ne? Nu, ono. Čia toks, kur negali apsispręsti, keista lytė, nekeista, prasme, čia toks, vat, hipis, vadinkim taip. Į kurią pusę aš spaudžiu? Ten kažkur yra. Nereikėjo papiešti, bet progresinė prasme. Nu va, į kurią pusę aš suku, šitie akiniai čia nebereikalo, tu sakiniais jau dabar, bet į kurią pusę spaudžiu. Jūs kiekvienas iš principo esat užsidėję akinius. Ir kas yra tie akiniai? Dviem žodžiais. Žydrūnas tai kas? Greitai, bet kas atėjo tik į galvą? Atsilupęs pankas, ne? Daleisk. Aš už tave atsakinėjau. Ne, aš norėjau pasakyti įdomu. Ta prasme, tiesiog gerai, įdomu. Žydrūnas tai kas? Instruktorius. Instruktorius, ne, viskas labai gerai, aš specialiai ieškau. Aš prisiminiau pirmą, kas man pasakė apie Žydrūną ir ką, kodėl aš pasidariu. Nereikia teisinti. Aš pagalvojau, įdomu. Nereikia teisinti, bežiūrėk. Instruktorius, įdomu, veidoskaita, šešėliai, į kurią pas aš sakau. Čia dabar techniškai, jeigu salė yra 20 žmonių, tai reiškia yra 20 Žydrūnų. Ir viskas labai logiška. Tai reiškia, mes turim akinius. Ir ką reiškia tie akiniai? Nu, va, tai įsivaizduokim, pavyzdžiui, vyrui, va, grįžtum vėl prie tų pačių baimę, ne, nepasisekė su blondiniu. Jisai užsideda akinius, ant kurių parašyta yra BB. Nu, blondinės reiškia yra, nepabaigsi sakinį. Va, viskas. Ir dabar jis eina gatvė, ta prasme, mato merginą, pirma dalis yra plaukai, B, B, B. Viskas, nieko nebus. Čia,
Klausimas toks, nes pas jį patirtis buvo tik tai su viena blondinė. Tada jis automatiškai pasidarė išvadą, kad visos yra pagal kažkokią tendenciją. Nežinau, ar esu darę ar ne, labai fainas yra eksperimentas. Eksperimentas yra tokia. Va šita bet balta siena, kaip šita dalis, ne? Pastatykit vyrą ir moterį, duokit poverius lapą ir tušinuką kiekvienam iš jų ir paprašykite prašyti sieną. Pas moterį skamba taip. Pastelinė spalva nueina per langą, ten kažkur susilieja su lempa ir prie plintų su ten kažkas tai. Vyras. 13 plytų, betoną matau, chaltūrą padarėme. Ta pati siena. Ta pati siena. Ta pati sušikta siena. Tie du žmonės, ta prasme, matė skirtingai. Tai va čia ir yra tas sakinių principas, kad reiškia, mes tą pačią realybę kiekvienas matom per savo filtrą. Mūsų filtras, ta prasme, jisai yra paremtas mūsų praeitim, mūsų kažkokia patirtim, gerom, blogom, nesvarbu, bet esmė yra ta pati. Vat aš žiūriu į šitą realybę, matau šito žmonės, ta prasme, ir mano vertinimas yra tik tai mano. Reiškia, dabar šis to kitas žmogus, tas matydamas tą patį, tai turi visiškai kitokį paveikslą. Ir čia labai svarbu yra suvokti. Mes tik ieškom kažkur tai sąlyčio taškų, bet pas kiekvieną iš mūsų principas yra skirtingas. Tai va, grįžtam prie tų pačių vaikų. Kodėl tas aš yra svarbu, ne? Jeigu tavo vyras tau kažką tai blogo pasakė, ir tu įsižeidėjai, ne? Tai klausimas tau. Kas yra tavo šeimininkas? Aš. Tavo vyras. Nu, kas tave valdo, tas ir tavo šeimininkas? Tai jeigu aš įsižeidžiu, jeigu man jūs pasakysit kažką, tai jūs nebūsit mano šeimininkas. Ne, tai dabar aš pasakysiu, pavyzdžiui, nu, BB. Aš juokauju. Suprantai, mes juokavim. Jei mane žiūrėjo taip sakė. Nu, ne. Ne, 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 bet kurio pas aš sako, aš parvažiuoju į miestą, man užblokuoja šitą visą, reiškia, mano mašiną. Nu, kaip užblokuoja, aš turimai, kad man sunku važiuoti, aš negaliu aplenkti, aš pavėluoju ir panašiai, ir panašiai. Kas mano šeimininkas? Šitas pensininkas su to žiguliu. Žydrūnai, mažiau emocijos, nes jie važiuos į namą. Va, ir jisai mano šeimininkas, dėl ko jisai mano šeimininkas, ta prasme, jisai mane valdo. Bet jeigu jis teisus ir jūs pripažįsit, kad jūs, vat, pavyzdžiui, grūnką padarėt. Viskas tvarkoja, mes nesiginčiam, kas yra teisus, kas ne, bet prasme toks, žiūrėk, vat, aš einu gatve, man pasakė asilas. Aš įsižeidžiau, tai kas mano šeimininkas? Tas, kuris man pasakė, nes jisai mane valdo. Tai dabar grįžtam vėl prie to paties aš. Čia mano pasirinkimas yra, vat, žiūrėkit, vat, kas yra sąmoningumas, kas yra nesąmoningumas. Jeigu, pavyzdžiui, yra situacija, mane įžeidė, mane užblokavo, man dar kažką tai padarė, tarsi, aš reaguoju, tai automatiškai aš patampu vergu to, kuris sukėlė tą situaciją, dėl kurios aš reaguoju. Automatiškai aš nuo jos priklausomas. Dabar, kai čia yra aš, ir klausimas pagrindinis yra toks. Vat šitas kūnas, kas jo šeimininkas? Nu, tikrai drąsiai galiu sakyti aš. Nu, kažkaip aš galiu įdėti tą bulką, galiu nedėti tos bulkos, tai prasme, čia mano pasirinkimas. Ja? Čia kaip tam anekdote, kur alkoholikas pasidėjo stiklinę degtinę, sako, galiu ir negerti. Galiu ir išgerti, galiu ir negerti. Šios ir prisigerti. Čia principas toks, jo. Ja. Bet kaip ir valdau situaciją. Tai va, klausimas ir yra. Mano kūnas, mano mintis, mano jausmai. Kas yra šeimininkas. Nes esminis dalykas yra toks, jeigu aš valdau šitą kūną, tai prasme jis yra mano. Ir kur labai svarbi detalė yra, grįžtant į pačią pradžią, paskaitos tai ir yra. Lygos, kas bebūtų su to kūnu, tai prasme aš susikuriu pats. Nes, nu, neprivalo tais dalykais tikėti, bet šitą visą iš didžiosios dalies lygų galim. Tas pats vėžys, jo, vat jūsų nuomonė, kas yra vėžys? Nu, vėžinė lastelė, ten reiškia nebeduoda organizmui, ima pati savo, ten bla bla bla. Nu, turim gydytoją, nu. Jo, labai daug pacientų, kurių dirbu su onkologija, tai vienas iš pagrindinių būna apskritai, vat savęs aš tenai apskritai nėra. Ir aš būna net kartais paklausiu, yra 100 žmonių, kurioje vietų jūs. Tai pagal ką, šeimoj, darbe, ten ar dar kažką, ir niekada pirmoji vietoj. Gydytojas lūpom kalbam. Tai dabar žiūrėkite, prasme, vėžinė ląstelė, tai reiškia yra ląstelė, kuri eina prieš sistemą, ane? Tai vat pas jūs charakterį kažkas turi būti patologijai, kad susiformuotų vėžinė ląstelė. Tai čia pirma dalis. Antra dalis, kur labai dažnai šokant akių ir sako, nu, tėvas tokį turėjo ir aš tokį turiu. Jo? Ne, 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 ne. Tėvas buvo tokio charakterio ir tu, kai augai su juo, tu pasiėmė jo charakterį ir dėl to yra ta pati liga. Klausimas vėl pačiai kaip medikai. Ar yra tekę matyti tokių auksinių sėkmės istorijų, kur ten vos nebevaistų, ta prasme, pasveiko? Klausimas antras prie to paties. Ar ten buvo pasikeitęs žmogus? Tai dažniausiai pasikeičia ir kitas dalykas dar ir nuo manęs kažkiek priklauso. Kartais ateina ir jeigu užleidi tokią mintį, nu štam tai nepadėsiu. Nu šakės. Va, bet aš ką bandau pasakyti, prasme, jūs tikriausiai irgi savo aplinkoje galbūt girdėjote kažkokį sėkmės istoriją, kur žmogus pasveiko be vaistų. Aš pati.
Paplojom, turim vieną žmogų. Bet klausimas toks procentaliai. Va tokio storio kortelė. Ta prasme, jo, lygų. Ir tai viskas yra iki to, kol aš susidomėjau savimi. O klausimas toks, va jeigu 360 laipsnio, ne, va gyvenimas, ta prasme, kiek procentų apsivertė jūsų gyvenimas po to? Norėjau sakyti 100. Ne, labai teisingai, ta prasme, jūs save permontavot iš naujo. Tada. Ir, nu, aš negaliu sakyti 100, nes aš dar einu, dar einu, tai dar. Nėra tam galo, čia... Bet iš tikrųjų, jo. Sąmoningumas yra... Ir aš nežinau, kur tie visi tyrimai blogiai. Sąmoningumas yra kaip dieta, kol laikais tol veikia, žinai. Tik tai apsileidai ir... Tai va, tikrai pas ir spaudžiu, reiškia, čia yra gyvas įrodymas žmogus, ta prasme, kuris tai įrodo. Ką reiškia tai įrodo? Vėžys reiškia, tu kažkur save gaudinėjai, tu kažkur esi patologija, ta prasme, ir dabar tu turi tą rezultatą. Pykimas ant kažko, ant sistemos, dėl vaistų, dėl nėra jokio skirtumo, jokia forma neišspręs problemos. Tu iš principo čia dabar savo aš turi išsimesti iš savęs, ta prasme, ir visiškai permontuoti sistemą. Visiškai. Vat šitas charakteris arba šitas elgesys, kas tai bebūtų, ta prasme, kas yra susiję tarpusavį, davėdė iki šito rezultato, rezultatas yra minusinis. Taškas. Tai dabar, ta prasme, su tuo pačiu bagažu aš neišvažiuosiu, aš turiu save išsimesti iš savęs. Nu, tai iš principo yra savęs permontavimas. Ir tada yra tos sėkmės istorijos, kur yra be vaistų. Tai čia vėžys pati ten, nu, sakysim, dar jeigu galiu papildyti, tai mano vyras tapo daug geresnis. Šalutinis efektas. Šalia tiesiog. Jisai nepasikeitė. Ir nustojo tą sakyti, aš tau sakiau, nu, visokiojopai. Pasikeitė akinukai. Akinukai pasikeitė. Ta pati vyra pradėjo matyti kitaip. Tai dabar grįžtume prie tų pačių vyro, ne, merginos, kuriams iš jūsų tas jūsų vyras toks biškiai, netoks. Jau visas vis, mano taip. Toks deficitas, kad niekas nepasakysim. Taip. Šiandieną vienas draugas Facebook'e parašė, Hebrytė, kas gyvenat pastovim finansinį nepritikliui, parašykit komentaruose. Buvo durnas, kas rašys, kad dabar neturi eurų arba dar kažką. Tai. Aš ir parašiau tą komentarą, kad sakau, tu paklausk tipo vyrams, kada ten nestovėjo vieną kartą gyvenime, ta prasme, visi parašys. Tai va, tai ta pusė ir spaudžia, kad, nu, klausimas pats iš savęs. Tai va, tai kurią pusę ir spaudžia, ne vyras pasikeitė, tu pasikeitė. Tai bet kokia atveju gyvenime kažkas pasikeitė, ne tas kažkas pasikeitė, pasikeičiau aš. Tai reiškia formulė tokia, kad jeigu aš noriu pakeisti pasaulį, aš ne pasaulį turiu pakeisti, aš save turiu pakeisti. Nu, kokią lygą turim? Bet jeigu keitėsi pas, ne, būna kartais taip, kad tu nebenori žiūrėti tą vyrą visai. Ne, labai logiškas pasakymas, jo, tu pasikeiti ir tu tą savo vyrą... Ne. Aš puikiai suprantu ir paaiškinsiu kodėl, Dabar žiūrėk, ta prasme, mes matokim tokiais laipsniais, reiškia, tu kažkada gyvenime buvai va, tam tikroje vibracijoje. Nu, su tam tikrom problemom, trūkumais ir panašiai, Jo, mes visi žmonės, visi buvom, kaip čia aš sakau, visi savo kiberą išgėrėm, ta prasme, viskas yra okei. Dabar prie tos konkrečios vibracijos tu sutikai tą konkretų vyrą, kuris atitinka tą vibraciją ir tuo metu buvo gerai. Tikrai turėjo būti bent jau tuo metu gerai. Jo, viskas. Dabar žiūrėk, va, čia tas svarbus momentas yra. Reiks antro tušinuko, kur aš čia. Čia taip įdomiai, atvinių padaryta viskas. Va. Tai dabar jūs susitikot, atitinka vibracijos, susiję. Faina, va, mėlin. Čia tegu būna bičios, ne? Paprastai būna mėlini tie sauskelniukai visokie. Va, tai šitą visą susiję atitinka. Dabar žiūrėk, tu keiti savo vibraciją. Ir nesvarbu, ta prasme, tu gali važiuoti, ja, pačiai virš, nesvarbu. Bet jūsų vibracija nebesutampa. Va, dėl to tu nebenori žiūrėti. Nes... Kaip? Tada eina labiau link manęs. Tai maždaug gal buvo... Nu, ne, bet atsakymas ir yra, dėl ko eina link tavęs, ta prasme, jisai mato ir tikriausiai viduje kažkur tai suvokia, kad tu esi įsigelbėjimo ratas, kuria prasme, o jeigu čia pavyktų ir pavyktų tame išgyventa, prasme, tai būtų sekantis laiptelis į viršų. Bet kas būna blogiausia pas vyrus, aš jau neseniai paleidau, reiškia, programą, kad organizuoja naujasis aš, ten, ta prasme, kas esas buvo? Nu, karalienės mano. Va, ir karalių turim. Kaip sakas? Ai, būsimas jo. Bet aš jau kurio pusė ir spaudžiu, ta prasme, ir lygiai paraleliai paleidau porom. Spėkit, kiek porų surinkau? Kiek? Penkis. Rusiškai supranti? Taip. Durna. Aš atsiprašau. Per daug. Dvi poros. Ir viena iš tų porų, reiškia, rašo man. Vyras pasakė, nu, išdavė vizą į Rusijos miestą, sakė, atsim bilietus. Problemų nėra. Jau dabar problemų nebėra. Tai teko tą programą atšauk, dėl ko? Vyrai Lietuvoje neturi problemų.
Taip pat kur gaunasi bėda, reiškia, jisai mato galimybę į tave kabintis, reiškia, ten būtų išsigelbėjimo ratas, nes poros esmė yra tokia. O pora susieina, jie turi ką daryti, jie turi susikalbėti. Tai susikalbėjimas, reiškia, kažkuria prasme atspindi tą bendrą vibraciją. Ir dabar jie iš principo turėtų kartu augti. Vienas kažkur pažengia, kitas pažengia, trečias pažengia ir taip toliau. Viskas tada poro vystosi. Kažkuris kažkuriam etape sustojo, dėl kažkokių priežasčių, ta prasme, tada atsiranda tas tarpas ir tam tarpe pasižiūri, tai ir galvoju, Jėzus Mari, aš su juo niekada gyvenime. Va, ne, iš tikrųjų žiūri kaip į svetimus žmonės. Ir šita visa, tai tik tai dėl to, kad išsiskiria vibracijos, dėl to pasikeitė visa esmė. Jo, tai va, dabar žiūrėkit, tai pirmasis aš sudėliotas, tam pirmajam aš pagrindas ir bazė yra meilė sau. Jo? Bet antra ir labai svarbi bazė yra, jūs esat šeimininkas savo aš. Čia pagrindų pagrindas. Nes labai dažnai neteisingai interpretuoja tą meilę saužinai. Nu, reikia skirti laiko savo, nuit pas manikiūrą, kur jūs dar jūs ten nuėmėte, ne? Va, rubėlį kokią nusipirktą prasme. Su tuo viskas fainai. Bet čia tik tai mažyti elementai, tai prasme, kurie didelės esmės nedaro. Meilė savo, tai reiškia, yra visiškas savęs priėmimas, visiškas savęs nekritikavimas, net jeigu jūs dabar padarėt nesąmonę kažkokią, tai ta prasme, nėra tos kritikos, kuri paprastai būdavo taip pačioj vaikystėje. Vaikystėje tai reiškia, jūs dar nieko nepadarėt, jums jau kritikuodavo. Ta pati mama arba tas pats tėtis. Ne. Viskas. Toks, koks aš esu tobulas. Ir kai nebėra to savęs baudimo, reiškia, yra savęs priėmimas, viskas pradeda keistis. Bet antra labai svarbi dalis yra, ką aš pastebėjau, ko trūksta visiems, tai yra, jūs turit tapti savo aš šeimininku. O tą padaryti galima dviem paprastais būdais. Tai pirmas iš jų tai yra, aš prisimu atsakomybę už visą šią, kuris yra mano gyvenime, ką reiškia šią. O dabar tie patys pensininkai, ne, kurie man ten kažkada buvo žydrūnai, jokios reikšmės, nu tie buvę pensininkai, kurie kažkada blokuodavo, ta prasme, dabar aš jais labai draugiškai, senjorai, sakau jiems. Jo, tai jie yra mano kūrinys. Man kažkur nesiseka finansiškai, čia yra mano kūrinys. Man nesiseka santykas, čia yra mano kūrinys. Ta prasme, reiškia, visur atsakomybė yra mano. Tai va čia pirma dalis. Antra dalis yra labai svarbi, yra tai, ką aš galvoju, aš tą ir generuoju. Ten, kur, nežinau, kur, iš kur ta mintis yra arba kaip išmintis, bet ten, kur tavo dėmesys, ten rezultatai. Tai dabar dėmesys yra dviejų formų. Dėmesys yra suvoktas ir nesuvoktas. Suvoktas dėmesys, tai reiškia, aš sąmoningai sakau, dabar eisiu per raudoną. Žinau, kodėl tai darau, nes aš kažkur vėluoju. Nesąmoningas dėmesys, tai mes kažkokią konferenciją, kur mano kojas nuėjo. Jo, tai kurie pusės spaudžiu, viskas, kas yra pasąmonėje, o pasąmonėje tikrai yra daug ir jeigu mes to nekontroliuojam, tada va toks 50 metų, ko čia, klimaksas turi būti, Jėzus Marija. Celiulitas. Nuo 40 celiulitas turi būti, ta prasme, visa programa. Ir ko bijosi, liaudis posakis yra ta ir gausi. Tai bijom celiulito, bus celiulitas, bijom klimakso, bus klimaksas ir važiuojam su bet kuo. Kas esat buvo metų bėgėje laidotuvėse? Dabar klausimas jums. Pakelkit ranką, tie, kas buvo atlaidotuvėse, ar tas žmogus mirė nuo vėžio? Pusė iš to, kas kėlė prieš tai. Ką aš čia bandau pasakyti, ta prasme, žinai, va, tu nuvažiuoji laidotuvės, nekaltai sėdi laidotuvėse, žinai, nu, mirė nuo vėžio, mirė toks vėžys, anoks vėžys ir panašiai ir panašiai. Aš paskutinį savo čia buvo draugo tėvas, trijų rūšių berods buvo tie vėžiai. Čia net tam esmė, tai blogai ir tai gerai, bet principas yra koks toks, nu, tave po truputėlį programuoja, kad jau iš principo labai retai būna laidotuvės, kur žmogus mirė sveikas. Labai retai. Dažniausiai būna nuo kažkokios lygos ir taip toliau ir taip toliau. Nu ir viskas ir tu kraunisi, kad tu išeisi iš to paties gyvenimo, reiškia, su kažkokia tai lyga. Tai va, bet nenukrypstant, reiškia, grįžtant truputėlį atgal, tai šeimininko rolė tai yra meilė sau, labai ilgai pasakot, kas ta meilė sau, sakau, Louisa L. Hay knyga yra kaip pamilti save ir tapti laimingu. Jeigu manot, kad ta knyga yra kvaila, tada nesuprantat pačio principą, dėl ko. Ten pas jie yra maldos ir visa kita, ir kokios jos kvailos bebūtų, jas reikėtų padaryti. Ir tą knygą reikėtų suvalgyti, nes man labai dažnai žmonės rašo, sako, nu skaičiau, nu ir kas, kiek kartų sakau skaitėjai, nu vieną, kada, prieš du metus, nu tai ir viskas, sakau, va čia tiek to. Intelektualiai mes save patenkinam, suvokiam, kas tai yra, su kuo tai valgoma, kokia gali būti versija ir panašiai ir panašiai, bet techniškai nieko nepadarėm. Tai va tol, kol mes piršto nepajudinom, rezultato nėra. Tai čia pirma dalis. Antra dalis, ta prasme, yra, kaip su tais pačiais pensininkais, tai lygiai taip pat čia, jūsų jausmai irgi yra ne jūsų, tai yra jūsų kūno atmintis, o kūnas yra jūsų. Ir ką aš čia turiu meni, reiškia, jeigu mes sąmoningai dėmesio prasme nesuokiam savo kūno jausmų, jie iš principo mus valdo. Lygiai tas pats alkis, nuo paprasčiausio dalyko, ne, lygiai tie patys ten kažkokie kiti poreikiai ir panašiai ir panašiai. Tai jeigu tai nekenkia mums su to, viskas yra gerai. Bet labai dažnai būna, kad kūno atmintis kuria tą vadinamą neigiamą atmintį. Kas yra neigiamą atmintis?
Pažįstas žmonių, kas turi problemą su lošimu? Pas juos yra neigiama kūno atmintis, ką tai reiškia. Nu, tai įsivaizduokit, žmogus turi problemų, yra depresija, dar kažkas, tai ta prasme, jisai nuėjo, ten paleido tą automatą, ten tą muzikėlį, tas iškrentančios monetos ir panašiai, ir panašiai, reiškia, susikuria toks refleksas, kuris vaduoda tą hormonų tam tikrą pusiausvyrą, reiškia, tuo metu, ir jisai savočiškai galima pasakyti, kad patiria vietinės reikšmės laimę. Viskas kūnas užfiksavo. Dabar koks yra kitas įdomus momentas, reiškia, mūsų kūnas užfiksavęs bet kokią emocinę patirtį tam, kad ją vėl patirtų, jam to įspūdžio reikės daugiau. Tai reiškia, sekantį kartą, kad tą patį išgaut, mes turėsim kelti kartelę. Ir tokia forma, reiškia, gaunasi, kad kilpa užsidaro. Lygiai taip pat su alkoholiu. Pirmą kartą jūs išgėrėte 50 gramų alkoholio, ta prasme, jūs tikrai atpalaiduojate, ten buvo labai linksma, buvo labai faina, ta prasme, naujus metus praleidot su pusę butelio alaus, ta prasme, ir buvo atrodo, kad Jėzus Marija. Bet šitą visą sekantį kartą jau to paties nebeužtenka, reikės vėl daugiau, vėl daugiau, vėl daugiau, tai taip su viskuo, lygiai taip pat su narkotikais, ne? Jeigu pirmą kartą prasme ten tą, nesakysiu žodžio, koksas, nu, mažytė dozė kažkokia, tai davė ten wow, sekantį kartą patį wow su tą mažytę, jūs tikrai neišgausite, ta prasme, reikės vėl daugiau. Ir tokią formą, reiškia, mes formuojame refleksą. Tai kūnas iš principo yra mūsų patirtų jausmų, tiksliau, to, nes... kinestetika, tai reiškia, mes galim patirti tik tai per kūną. Jo, suvokiam likti, kad jausmas yra galvoje ir visa kita, bet pati vibracija, jinai yra kūne. Tai reiškia, emocinis intelektas, arba dar kitaip reiškia, mūsų tie visi vadinami jausmai, tai reiškia, yra kūno dalis. Nes tik tai kūnas gali liesti, kūnas gali patirti ir panašiai ir panašiai. Jo, intelektas gali tik tai suvokti. Taip pat, jeigu aš sugebu valdyti savo jausmus, jeigu aš sugebu valdyti savo mintis ir prisijimu, čia vienas iš svarbiausių punktų, yra prisimti atsakomybę už savo š. Vat tavo gyvenime kažkas yra blogai, tai yra nič niekieno kaltė, tai yra tik tai tavo kaltė. Tu kažką darėjai, tu kažkaip susikūrė aplinkybės, kad dabar tame, kas yra ir kas tau galbūt nepatinka, ta prasme, tu esi čia atsidūręs. Ja. Toliau. Jeigu pirmam esu aš, antram yra mano antra pusė, nes iš tikrųjų tai yra tas lygiavertis žmogus, ką reiškia lygiavertis, taip, priešinga lytis ir visa kita, bet klausimas toks, vat, kam jisai man yra reikalingas, jo? Šitaip nupiešim. Kam jisai man yra reikalingas? Pusė jūsų partnerio savybių sutampa. Nu, pavyzdžiui, jums patinka skaityti knygas. Jam galbūt irgi patinka skaityti knygas. Toliau jums patinka keliauti, jam galbūt irgi patinka keliauti. Jo. Bet yra antra pusė savybių, kurios, ta prasme, pas jūs yra kompensacinės. Ir kas yra kompensacinės? Kompensacinės irgi yra dalinamos į dvi dalis. Pirma dalis tai yra, jums, pavyzdžiui, trūksta pasitikėjimo, greičiausiai pas jį bus per daug pasitikėjimo. Pavyzdžiui, jūs pagal temperamentą esat flegmatikas. Flegmatikas tai reiškia, žinot anekdotą, ne? Kur, žinot, jo? Nežinot. Nu, kur flegmatikas išeina į lauką ir vaikai sako, flegma, flegma, flegmatikas sako, vaikai, nerzinkit, šunį paleisiu. Vaikai jau, flegma, flegma, bobikai, fas, šuo, au, au. Tai čia tas. Sako, pasakyk, kas tavo šuo pasakys, ne, kas tavo šeimininkas pasakys, koks tavo šuo. Tai va, tai tą pasispaudžiu, aš, pavyzdžiui, esu cholerikas. Cholerikas tai reiškia, per 12 sekundžių viskas turi būti. Mano brangio yra flegmatika. Ir kaip mane parina, tai šakės. Bet aš puikiai suprantu, ta prasme, jeigu pas mane antroje pusėje būtų irgi cholerikė, aš esu cholerikas, būtų, ruškai suprantat, pipiec. Dėl ko pipiec troba degtų. Nes abu būtų greitai. Tai vat kas ir gaunus, reiškia, jos flegmatiškumas, va čia kompensacinė savybė, ta prasme, mane subalansuoja. Nes paprastai, ta prasme, aš kažkuriuose vietose sudegčiau, už tai, kad ten blemba reikia staigiai, reikia daug, reikia visko čia ir panašiai ir panašiai. Jinai ramiai, o jei reikia užpildyti kažkokią buhalterinę ataskaitą, ta prasme, tai reiškia nuo 9 ryto iki pusės 12. Atsinešu papiriuką. Oi, ne tas. Vėl grįžta. Ar printeris veikia? Veikia. Paspaudžia print. Jis sako, kažkodėl nespausina. Aš sakau, duok greitai, aš tau pajūsiu. Ta prasme, su kompais, aš ne, nu, kaip draugauju, bet to pačiu ir netraugauju, nes nu, jeigu iš kas mėnesi stres problemas, reiškia, problema yra su kompu, ne su manim. Va. Nu, ten visą dieną pasikapsta, kažką paspaudžia. Ups. Ir žiūrėk, jau printeriuoja kažkaip, tai ta prasme. O aš jau būčiau tris kompus laužęs, ta prasme, per tą momentą. Tai va, tai ta pusė spaudžia, čia va, viena iš kompensacijų, tai reiškia subalansuoja. Ką reiškia subalansuoja? Tai, ko man trūksta, aš gaunu ten toje antroje pusėje. Nes dabar, kas gaunasi, reiškia, aš iš jos mokinuos tos ramybės, ramumo,
flegmatiškumo, gerąją to žodžio prasme ir taip toliau ir taip toliau. Tai va čia tie priešingi temperamentai, ta prasme, jie papildo. Ir labai dažnai ir pakankamai normalu ir santykiuose sako, o žinai, pas mus sako taip, sako, aš jam sakau, tadai, myliu ir nekenčiu to pačiu metu. Tai va nekenčiu va tų savybių, kurios yra priešingybėje, bet jos reikalingos. Dėl ko reikalingos, nes pasakymas, kalbant apie porą antrą puselę, tai ir reiškia, kad ta antra puselė iš tikrųjų vat, ir turi tą antrą dalį, kurios tau trūksta. Tai reiškia, tave dekomplektuoja, vadinkim taip. Nes jeigu tiesingai susieina pora, ta prasme, ir tos kompensacinės savybės, ta prasme, yra iš tikrųjų gražiai subalansuotos, tada gaunas, ta prasme, kad pora kyla. Jeigu jos yra išbalansuotas ir, pavyzdžiui, tų kompensacinių yra kaip minuso daugiau, tada pora degraduoja. Ką reiškia, kaip minuso daugiau? Klausimas jums pasitikrinimoje, ne? Kas iš jūsų dabar drąsiai pakėlęs ranką, nereikės, neįsitemkit visi. Pasakos aš jam. Kas iš jūsų drąsiai pakėlęs ranką galėtų pasakyti 5-6 dalykus, kas jūs sieja kaip porą, vat ką jūs veikiat kartu? Nu va, visai neblogai, turim 3,5, 4-5 žmonės, va. Į kurią pusę spaudžiu, koks yra įdomus paradoksas ir kur yra spastai. Jeigu mes dabar įsivaizduojam, pavyzdžiui, čia yra mergina ir čia antroje vietoje yra tie patys vaikai, nu, ateis ta viena diena, ta prasme, tie vaikai išeis. Kaip ten bebūtų, jie užlipę ant tos galvos, jie vis tiek išeis. Ir klausimas tada iškyla toks, ką veikti? Nes kai susipažino, ta prasme, buvo triušiukų žaidimas, viskas buvo fainai. Dabar auginat vaikus, ta prasme, ką veiksit po to? Nu, iš tikrųjų, ką veiksit? Tai ką ir sakau. Nes šita visa... Pačiam pirminiam, ta prasme, variantė jau buvo klaida. Jo, dėl ko buvo klaida? Tai vat, jeigu aš yra ok, įsivaizduokim, hipotetiškai antra pusė yra subalansuota ok, jo, klausimas mūsų tai merginai, kuri bijo tėvų. Nu, nebijo, atsiprašau, turi labai gerą ryšį su tėvais. Jo, blogas pasakymas. Turi labai gerą ryšį su tėvais ir dėl to bijo tėvų. Va. Trečioje vietoje, kiek aš suprantu, pas pačią darbas būtų kažkur tai, ne? Kaip? Tėvai. Tėvai? Greuni mano visas kortas. Aš rašysiu darbą. Paaiškinsiu, kodėl tuoj sekundėlį. Pavyzdžiui, čia šitoj schemai, reiškia, toj prioritetiniai sistemai, vadinkim taip, reiškia, yra lytiniai skirtumai. Ką reiškia lytiniai skirtumai? Pavyzdžiui, vyras sako, pas mane pirmoje vietoje aš, antroje vietoje mano darbas. Koks čia vyras kalba? Vyriškas. Egoistas. Ne, vyriškas čia. Nu kaip, santykinai gal sakyti. Nu, tas, kuriam antroje vietoje darbas. Arba dar kitai mes neliaudiškai, bet žmogiškai tai vadinam, tai yra darboholikas. Nes jeigu pas jį vietoj partnerio antroje vietoje yra darbas, tai reiškia automatiškai, tai prasme, jis yra įsimylėjęs savo darbą. Arba dar kitaip reiškia savo aš, netgi, čia pati apgalingiausia situacija, savo aš jisai suvokia per darbą. Tai tokie žmonės, kaip aš netenka titulų, išeina į pensiją ir visą kitą jiems šankės būna psichologiškai. Dėl ko? Nu, pačio pagrindo. Čia tas pas, kad vat, kažkas atėjo ir nužudė žmoną. Ir jisai tai turėjo stebėti. Jo? Tai, ta prasme, čia būna didžiulė kančia. Ir vat, tie pavyzdžiai, ta prasme, tai yra gyvas rodymas, dėl ko tas darbas negali būti antroje vietoje. Vat tas žmogus stovės šalia, kai tu gulėsi karste ir priešingai. Jo? Vat tas žmogus, su kuriuo tu leisi tą laisvalaikį, tai yra tas žmogus, su kuriuo tu dalinsi džiaugsmais, vargais ir taip toliau ir taip toliau. Tai šitie ateini ir išeini, tai reiškia darbas pagal logiką gali būti tik tai trečioje vietoje. Nes priešingai atveju iškėlus kažkur tai į priekį, nes principas paprastas. Jeigu vyras, pavyzdžiui, darbą nukėlė į antrą vietą, žmona į trečią, anksčiau ar vėliau ta žmona darys tam tikrus veiksmus. Arba gers, arba jis pas praną, arba dar kažką. Nu, vienokia ar kitokia forma, ta prasme, jis savo trūkumą, ta prasme, kompensuos. Nėra kito kelio. Ja? Tai pirmoji aš, antroji yra tas, trečioji vieta yra darbas, nes tu sakai vaikai, tai tave išmes iš darbo. Nes jeigu tau trečioji vieta yra vaikai, tave išmes iš darbo. Dėl ko? Nu, jis pastoja apie tas vaikus, jis pastoja pas vaikus, pastoja tie vaikai serga, ta prasme, nežinau, čia variantų gali būti ten, bet principas yra tas pat. Tai trečioji vieta yra darbas. Ja? Ir vat, dėl ko sakiau, yra tie lytiniai skirtumai. Taip, iki tam tikro amžiaus pas mamą, ta prasme, vaikai gali būti pakankamai arti. Kaip ir minėjau, pavyzdžiui, iki 3 metų jie gali būti netgi antroje pozicijoje, ta prasme, po to, sakysim, tą pačią trečią, ten kol reikia dar kažkiek pasirūpinti, tie darželiai, mokyklos ir taip toliau. Kas turit vaikų, kurie yra virš šeštoko arba šeštokai? Nu ir ką jie pasakė prieš rugsėjo pirmą? Mama, neik! Jeigu gali neik, tai neik. Jo, ten du bambaliai alaus jau išlindė, jis jau varo pas kebrą. Gėlė kažkokia nulūžusi, ta prasme. Bet ant alaus netaupė. Jo, ir visi nusipirko 31 dieną. Čia Lietuvos įstatymų bairiai, bet principas yra tas pats. Va čia jau yra tie pirmieji ženklai, kad vaikas atsikliuoja viskas. Ta prasme, jam hebra arba kas tai bebūtų, ta prasme, yra svarbiau negu ta pati mama. Taip, yra išimčių, yra intravertiški berniukai, intravertiškos mergaitės, kurie ten dar. Bet čia išimtis. O iš principo, ta prasme, jie atsikliuoja. Tai va iš to ir gaunu, ta prasme, kad jeigu įsivaizduokim dabar, pavyzdžiui, vaikai yra
suaugę, nu kaip suaugę, penktokai, šeštokai, septintokai, aštuntokai, ir jie dar vis antroji, trečioji, viskas. Jie rugsėjo pirmą ir neįs patys, ta prasme, juos reikės nuvesti, bet kai jie nueis, tai klasiokai jos balados. Iki pietų pavalgys rybytės ir vėl balados. Dėl ko? Va tos, kurie yra per arti prie mamytės, juos ir baladoja. Nu, nežinau, jie, aš nežinau, ar jie smirda, bet... Jo, jo. Nes viskas prasideda nuo mažų dalykų. Ta prasme, jeigu mama, sakysim, vaikystė leido tam vaikui socializuoti su kitais vaikais, tai čia pirma dalis. Antra dalis, ta prasme, nu, kitą kartą gavo į tą, nežinau, vaikai gilaukia ten pasistumdo, visko būna. Bet ten vaikas ir išmoksta pastovėti už save, prisitaikyti prie sociumo. Visi elementai, ta prasme, yra sukraunami ten. Ir dabar šeštokas pirmą kartą išėjo į lauką, supykins nuo gryno oro, ta prasme. Per daug bus. Tai va, tai vaikai antroji, trečioji tikrai ne. Tai reiškia savirealizacija, tiek moteriai, tiek vyrui svarbu, tik tai, kaip ir minėjau, sakau, kartais pas mamą būna išimtis, kad tie vaikai kažkuriuose etapuose truputėlį pabūna arčiau. Bet kokiu atveju moteriai darbas kaip savirealizacija, tai pasmergi yra svarbu. Jo? Gerai. Kas ketvirtoj vietoj? Tavo žvaigždės valanda. Nu. Tu vis nepatekai. Va. Čia jau bus tavo vaikai, jo, ir tas duoto tokį labai gerą tarpą, ta prasme, kur jos bus galima paleisti. Žvaigų, ir... aš turiu, aš apie tai negalvoju. A, tai tu nesuprasi, jo. Bet šita visa, tik tai penktoj vietoj tėvai. Ir nesupraskit kreivai, ta prasme, tie, kurie turi tokius, nu, tuos keistus santykius, keistus, aš turiu minėti, kad tėvai yra per arti, tėvai jums aiškina ir panašiai, ir panašiai. Bet šita visa, sveikas santykis su tėvais yra čia. Jo, dėl ko jis yra sveikas, va tada yra ta pagarba, tada yra tai, kad mama nesikiša į mano gyvenimą ir mane aiškina, tada automatiškai, ta prasme, tie prioritetai yra teisingi. Jeigu tik tai šitą visą, nu, įsivaizduokim, prie toj paskaitoje, va, viena iš tų, reiškia, dalyvių, jinai pasakė, kad jos... Sveiki, aš tikiuosi, jums patiko tai, ką jūs matėte ir jūs norėtumėt pamatyti visą video. Ir aš kviečiu jūs prisijungti prie savo videotekos, kurioje rasite visų mano kažkada darytų paskaitų video įrašus, audio podcastus. Kiekvieną mėnesį jūsų laukia naujas video interviu su man įdomiu žmogumi ir žinoma live atsakymai jūsų klausimus, kurie yra transliuojami tik tai mano videotekoje. Iki susitikimo ten.